Prieš pradedant epizodą norime paminėti mūsų draugus ir tai yra Hostingeris. Jeigu jūsų tinklapiui reikia namų, jeigu reikia jį kažkur patalpinti, jūs vartai Hostingerį. Jie turi visas reikiamas paslaugas, hostingo paslaugas jums. Tai yra VPS hostingas, cloud hostingas, Minecraft hostingas, žodžiu, viską atrasti, ko jums reikia. Jie taip pat turi ir domenus. Jeigu jums reikia kažkaip pavadinti savo tinklapį, jūs vartai Hostingerį ir jie suteiks jums domeną. Mes turim kodą PVS. Su mūsų kodu jūs gausite papildomą nuolaidą. Tai būtinai panaudokit mūsų kodą ir kurkit internete, kaip kūrėme mes. Ei, sveiki visi PVS klausytojai. Šiandien su mumis turime dar vieną mūsų vaikystės dievuką ir paauglystės dievuką. Tai dar vienas žindžiai sindikato grupės narys, Kastetas Kastytis Sarnickas. Teisingai ištariau pavardę, nes taip. Aš visą gyvenimą tarnavau Sarknickas. Sarknickas tik nesakyk. Mane labiausiai dažniausiai, žinok, visur būdavo. Dabar jau gal nebėra to, bet spaudoja, kai rašo grupės žindžiai sindikato narys, Kastetas brūkšnelis Šarnickas visą laiką. Kodėl še? Aš nesuprantu. Čia lygiai taip pat aš net nežinau po šiai dienai, pavyzdžiui, Suraivas ir Šuraivas. Jo, žadėjau skaičiai, kaip Suraivo reikals yra. Ir jo klausė, ir jis sako, aš nežinau. Tai va, tai bet po to, kai atsirado labai toks garsus žinomas žmogus Seime Šarknickas, tai galvoju, tik nerašykit su Šaraidė manęs, kad greta jo ne. Aha. Tai va. Aš gal galiu fotkę projekt iš karto? Jo, mes iš karto. Ja, tu man paaiškink, vis pirma paaiškinsi, kiek čia yra šlamančių. Čia dafiga. Čia yra, aš bandau galvot. Ten buvo didžiausias Lietuvoje vykęs koncertas, tai buvo foje, kuris vyko Vingio parke. Aha. Ir ten buvo kiek žmonių, 60 tūkstančių kokių. Ai, čia tos koncertas buvo? Taip. Taip, ir mes tuo metu, aš dirbau savo noriu, visam turė, trys koncertai buvo Vilnius, Kaunas, Klaipėda, mes važinėjom į šitus miestus. Nu ir ten būdavom tie, kurie pardavinėjo bilietus. Nu ir čia vyksta inkasacija, tik tai mūsų mašinos. Tai yra, tais laikais bilietai buvo pardavinėjami iš mašinų, dabar mes stovi kokio nors mašiniukas, mes ten turim daug priduotą mum bilietų, nu kaip tu, prikarpytų tokių. Ir mes ten tipo 10 litų, mes bilietą, 10 litų bilietą, 10 litų bilietą. Tai aš nežinau, tokių mašinų gal buvo kokios 6, nu, kad padengt perimetrą Vingio parko. Tai čia ne jūs šaibas? Ne. Aš buvau, kad čia jūs šaibas yra. Ne, baigtų. Čia aš su savo dviem kursiokai. Tai čia Andriaus Mamontovo šaibas, jei ką čia žinok. Ai, okei. Okay. Tu galvoji, čia jau nešvarus pinigai. Yra jūsų. Nu, tai, bet žinok, mes po tos iš tais pinigais gal ir išėjom, aš neišduosiu. Nes ta fotka prieš porą metų paskrido internete ir nu, niekur nerašė, kad čia ne jūsų grupės ar kažkas, tiesiog čia parašyta Kastetas. Ne, aš dar nebuvau čia, aš dar su dažytais plaukais tokiais, vienu žodžiu, čia jaunas, gražus. Viskas. Ir čia mes skaičiuojam pinigus ir man atrodo, šitoj krūvoj gal buvo 80 litų trūkumas. Tai mūsų mašiniukas bent jau pasirodė labai gerai. Mhm. Prasme, nieko neišvogėm, neprivogėm. Po to, aišku, išsinešėm ir čia buvo pradinis kapitalas įrašų studijai, ten G&G sindikatui, albumų, finansavimas visas ir visa kita, taip kad jeigu Andrius Mamontas klauso, tai... Bet jūs, aišku, paskui G&G sindikatas irgi pradėjo rinkti masinės žmonių, pasakykim, grupės savo koncertuose, jūs irgi turėt šaibą. Bet va, jau tada, žinok... Bet nu, buvo grinais buvo. Kaip, aš linko aš einu, kaip deklaruodavot mokesčius, aš noriu paklausyti. Ar buvo tas jaunatiškas maksimalizmas, mes taip šausim iki galo bus šaibus? Aš tau galiu pasakyti, kai buvo mūsų pirmas koncertas, vienas pirmųjų, žinai, tas jau buvo išleista daina Tomas, mus pakvietė į Elytų, man atrodo. Mes susėdom visą šaiką į sportinį svaro Honda, ar kokį preliudas, Honda, ne, buvo man Honda preliudas. Susėdom ten, nuvarėm į Elytų, greit atgrojom, ten buvo toks skandalingas koncertas ganėtinai, grįžom ir prie Vilniaus buvo degalinė Neste, susėdom visi, nusipirkom po porciją bulvinių blynų. Ir dar, man atrodo, užpylėm gal kūro. Viskas, visas honoraras. Man to pasaka, ta faitis varas, ne? Aš nemau labai panašiai, man pirmą kartą, kai aš uždirbu iš komedijos pinigus, kai Ambrazevičius padė, burgerį nusipirko. Tai irgi toks, žinai, toks. Tai va, bet jau mūsų daina buvo top vienas numeris, ten M1. O šį pirmieji, va tada jau, kai pradėjom koncertuoti, jau kai išleidom albumą ir taip toliau, tai aš galiu pasakyti, mūsų honoraras buvo kažkur 800 litų. Tai aš net nežinau, ten išleidus kūrui visą kitą ir pasidalinus, pas mus ten, žinai, išsidalinam visi piratiškai, ten vadybai, ten dar kažkam, vairuotojui, kas ten lagaminus nešioja, kas baterijas nešioja, kas pakravėjas nešioja, nu kaip, žinai, pas nenoriu vartoto žodžio pas juodaodžius tikrus reperius, nu, pas mus gauja tokia, visiems išsidalinam ir tada jau mokesčiam kaip ir nebelieka.
Ne, tai čia apie tas pirminės istorijas, žinai, tikrai būdavo labai maži pinigai ir net iki kol eurai atėjo irgi taip kažkaip ir vatstaiga su to euro įvedimu, kaip ir čia visur 10 eurų, 10 litų, 10 eurų į šitą į, yeah. į bilietas pasidarė normalu, tai tada gal atsirado kažkoks, taip pavadinkim, taip jau finansinis reikalas gyvenimas tas iš muzikos. Bet jau tuo metu individuali veikla, visi mokesčiai deklaruojami, juodais pinigais realiai aš net nežinau, kas moka, turbūt jūs patys dalyvaujat. Tai... Žinai, taip, nu, iš šono atrodo, kur ateina daug žmonių, atrodo, čia turi būti daug pinigų, bet nieks neįvertina to fakto, kad tu turi dar daug atskaityti kitiems. Jo, mes kai renginius darom, kai kada mes pykstame su vadyba, atneša samatą, darysim ten, pavyzdžiui, kur nors vasaros terasai, ten bus 1000 žmonių, o 1000 žmonių biletai po tiek ir tiek, tada pradedi taip skaičiuoti. Nuo bilieto ten 21% PVM, ten 8-4% ar kiek ten 6 latgai, ten kažkiek procentų bilietų pardavėjai, dar už salės nuoma procentas, ten, ten lieka pusę sumos. Tada tą pusę sumos ant šviesų atiduodi, ant scenos, tada dar pasiimi vis tiek muzikantų kažkokių, tada dar garso operatorius, tai ta prasme... Ką mes darom? Ta prasme, tau reikia surinkti pinigų, toksai būna, kai kada toks. Ir šiaip, aš nežinau, Lietuvoje visi muzikantai, čia aš neslėpsiu turbūt, nu, ne visi, nesakau, nu, ten didelė žvaigždės, žinai, gal kažką ten arenose surinka, uždirba pinigų, bet pagrinde, nu, tai gyvena iš korporatyvų, o ten tie žemesnio lygio kaip bunkės iš vestuvių ir gimtadienių turbūt. Ir viskas, ir čia linksmina darbo žmonės, bet aš nežinau, man atrodo, net ir Hot Chili Peppers važinėja ten pas naftos magnatus į Rusiją ir čia nėra nieko gėdingo, toks yra darbas toks. Bet čia kai buvo, čia buvo vėliv... nu, čia buvo, tarkim, sindikato buvo truputį vėliau, ne keletą metų. Tam vėlyvėjai 90-ieji, jo. Nu, taip pasme... Čia yra kokie 96 metai, tai pavadinkim, tai... grupė GNG jau tokia kaip ir svaras su Giga jau buvo pradėję repuot. Aš su Duncevu buvau tuo metu ten kitokių grupių visokių turėjom. Aš net su alternatyviniu roku visokių ten grodavau būgnais. Tai tuo metu dar grupės tokios kaip o dabar sąstato nebuvo, bet vat, mes su Duncevu... padarėm įrašų studiją ir svaras va, tuo metu atėjo, aš mums pradėjo įsirašinėti maždaug tuo laikotarpiu, va, kai šitą nuotrauką daryti. Tai irgi dėl ko klausiu, nes kaip apie tos visas mokesčius, visas tos pinigus, nes dar dabar kai kurių dalykų yra neaišku, ta prasme, o kaip man įdomu tas laukinis kapitalizmas, kaip reikėjo žinoti, kur čia kam mokėti, kaip ką, ta prasme, kaip vykdavo dalykai, kaip vykdavo, nes kaip sakė, atsiskaitėm, bet vis tiek ten būdavo kažkokia, nu, ir VMI visokia ir panašiai. Tais laikais. Čia, nu, čia 96, aš nežinau, žinok, čia šitą nuotrauką nereikėtų išti VMI. Aš manau, šitos pinigus gal su VMI buvo... Tai kad Mamontas irgi neprieko, ten tuo metu jo vadybininkas buvo labai žinomas toks Butkevičius, man atrodo, kurio žmona ir iš grupės ten, iš pop grupės, tokio Mauručaitė, jūs ne iš tų laikų neatsimenate, ne? Pop art ten vyko, visa kita ten, vienu žodžiu. Tai ten... Kažkaip, man atrodo, po šitų visų renginių Andrius Mamontovas susipyko su savo vadybininku. Gal ne dėl šitos nuotraukos, bet ten kažkokia. Bet čia vėlgi, aš nenoriu nieko šnekėti, man tik atrodo, aš neatsimenu kažkaip. Bet jaučiu, grupė nėra grupė, jeigu nesupyksi su vadybininku. Nu, mes, kaip grupė, mes esam 20 metų kartu su vadyba ir kartu vat, šitie 4 žmonės, mes, aišku, bet susipykstam dažnai. Bet ne dėl pinigų, ne dėl ko. Bet tu pats buvai vadybininkas? Aš mokiausi konservatorijai vadybos mokslus, pavadinkim tai, bet tada irgi mane dėl ko. Čia va tie laikai. Mes studentai mokėmės vadybos, aš dalyvau visokiuose renginiuose, ten ir tu atvarai ir matai, kad savanoriauji, pavyzdžiui, ten kažką padedi, bilietukus plėšai, taip toliau. Aplinku visi muzikantai geria, kolom ten, žinai, rūko, vaikščia, visi, o mes tai negalim. Ta prasme, ir aš noriu būti vadybininku? Ne, nifiga, aš kaip būsiu muzikant. Tai realiai, aš vat per tą savo norėjimą, aš supratau, kad aš gyvenime nenoriu būti vadybininku, nes, nu, aišku, vadybininkai irgi gali turbūt gerti ir ten taip toliau, bet vis tiek jie ten įsitempia. O muzikantai visi atsipalaidavė, visi ten nusmukusiam keliniam vaikščio, cigaretėm mergas apsikabinė, nu, tipo, o ko ne. Bet šito, ne, vis laik klausiu jūsų, tai gerai, tai kur tos panos buvo? Jūs vis sako, kad jų nebuvo. Nu, bet iš tikrųjų pas mus nelabai žino, kur buvom. Mes tokie, gal mūsų supranti, mes dėl to ir likom visą laiką, vat, tas grupės sąstatas toksai, kad, nu, čia ta tema, kaip pradėšnikėti apie panas, mes galime apie jas repuoti, ten visą kitą, bet čia panus, mes iš karto tokių šurankos ant kelių ir pradedam raudonuoti.
Nu, mes tokie savotiškai kuklų šiek tiek esam. Aišku, būna kažkokių turbūt, žinai, gyvenime, kai ten kokia nesąmonė alia padarai, gal dar kažką. Bet, nu... Ok. Nu, gerai. Patikėsiu. Jo. Nu, čia, žinai, čia vėlgi, čia tos temos, apie kurias gali ir meluoti, ir girtis, kad ojojo, čia mes tai jau panos pilnas autobusas ten važiuoja, pas mus, žinai, ir ten žmonės ar tą sakys, ten jie vis tiek tikės ir galvos, ką jie nori. Tai tik ir galvoja, ką jie nori. Dar irgi čia užsiminė pačiai pradžiai, kad jau kai buvo, man atrodo, su Svaru kalbėjom irgi šitą, kad jau kai buvo jūsų pirmos vietose singlai, bet jūs vis tiek dar negaudavot kažkur jis ten, nu, jau buvot labai žinomi, bet negaudo dar pinigų daug už tai ir panašiai. Aš galiu papasakoti ir aš turbūt supratau, kam yra problema savotiška. Šiais laikais, aišku, jau pasikeitė, kai atsirado YouTube'as, atsirado ten visokie Spotify, streamai, už juos gauna pinigus ir taip toliau, bet esmė yra tokia, mes buvom grupė, populiari labai vaikų tarpė, nu, ar tokių paauglių tarpė, kurie realiai, nu, šaibūdai neturi, taip. Pripažinkim. Mes darom koncertą, darom ten kokį nors turą, žinai, ten po kiek mes, po 3 litukus galim iš jų surinkti, kur nors Tauragėje, ne, ateina ten 35 vaikai, po 3 litukus surinko, nu tai ir viskas. Daugiau tais laikais uždarbio, iš ko uždirbt, iš kompaktų uždirbo bombą, mum tenai, žinai, atiduodavo ten kažkokius centukus, ir realiai tų pinigų iš ko uždirbt nebuvo, žinai. Lygiai taip pat aš įsivaizduoju, šiais laikais yra labai populiarios jaunimo tarpė, ten kokios nors ypač, žinai, ten, nu, pavadinkim, odži veršina, ne. Jo irgi publika nėra labai moki, jis be abejo turi ten labai didelę vaikų auditoriją ir taip toliau, bet, nu, vėlgi, kiek tėvai ten duos vaikam pinigų nueiti į koncertus, aišku, šiais laikais jau visiškai finansiniai pajėgumai yra didesni, bet jeigu prisimintumėm tuos laikus, nu, jūs nežino, kas tai, nu, tai buvo skurdas Lietuvoje, nu, tai, nu, ta prasme, babkių nebuvo, vaikai nu, aplamai neturėjo pinigų. Šitoks skamba... Mes dar pakankamai atsimenam, man atrodo, nu, taip. Tą laikotarpį visai, nežinau. Nu, jo, šaibų nebuvo, čia jis dabar taip skamba, kaip TikTok, buvo TikTokas before it was cool, žinai, kur žmonės renka ten milijoninės tipo auditorijos, bet neina jų monetizuoti. Jo. Bet tai, kas, vat, su jums... Tai va, tie laikai, tie ir buvo. Pas mus, pavyzdžiui, buvo visi tie Napsterių, mūsų albumai iš karto ant to atėjo, visų sausykų, Napsterių, linkomanijų ir visa kita. Ir mes pirmą kompaktą dar spėjom parduoti, kai nebuvo patrioškės, o jau visi likę kompaktai buvo, kai buvo patrioškės. Mm-hmm. Viskas. Realiai mūsų visi uždarbiai iš albumų fizinės leidybos nuplaukė. Iš koncertų, nu tai kas ten, tuos litukus, aš kaip sakiau, vaikučiai neatneša. Mm-hmm. Nu realiai 10 metų va, tas langas Lietuvoje nuo kokių... Jie atsirado nuo 2000-ųjų, po tos krizės, žinai, kai MP3 gal 2003-ais pradėjo plisti ir iki kol atsirado va čia YouTube monetizavimas, ten kažkoksai Spotify'us ir panašiai. Realiai tas langas yra muzikantam uždarbis iš fizinio formato, nu, iš kažkokios, iš muzikos, kaip po tokios, tai yra išbrauktas. Visiškai idėjinis dalykas buvo, ne? Nu, ne tas, kad idėjinis. Mes daugiau šnekėdavom, kad tu įrašinėjai albumą tokio kaip vizitinė kortelė, kurią tu padalini, klausytojai nesvarbu. Siunčiasi, jie pamėgsta tavo dainas ir tu važinėjai, koncertuoji ir bent jau iš ten susirenki iš kažkokių naktinių klubų, dar kažką. O dažnai privačiuose pasirodavot? Ilgą laiką tikrai ne, kol neužaugo mūsų klausytojas, kuris dirba dabar kažkokiose įmonėse, galbūt ir yra vadovaujančiose pozicijose ir šiaip, ir jie tada jau nori, gali mūsų įpirkti ir nori mūsų įpirkti ir ta prasme, aš tai skau, tai yra finansiškai pajėgus klausytojas, klientas, kuris, nu, kuris gali mokėti. Bet jūs jau čia esat, vat, dar Airdo klausiu, ar yra kitų repo grupių, ar šiaip tipo pavienių reperių, kurie pradėjo su jumis vienu metu ir vis dar šiandien groja? Nes jūs esat fenomeno šitoj srity, iš tikrųjų, nes jūs užsiaukinot savo auditoriją, savo kartos ir dar kita karta jaunesnė jūsų klauso. Šiandien. Iš tų tokių labiausia, arčiausia mūsų kurie irgi iš principo, nesakau, kad užaugo su mūsų muzika, bet nu, jie buvo klausytojai pirmų albumų, tai likę ir kas dar groja, tai turbūt va, Šmėkla, Viper, taip vadinami Despot and Fam, kurie vis dar koncertuoja, bet jie gal rečiau koncertuoja, rečiau kažką daro, rečiau matomi, bet jie egzistuoja. Nors tuo metu, kai jie buvo, tai kai jie tik atsirado, tai vaikai buvo ten. Nes jie ten, žinai, 4 metų ir ten 5 metų skirtumas. Tokiam amžiui yra labai svarbu, kai tau 22-23, o jiems ten po 18-17, tai dabar tai jau atrodo kaip ir bendramžiai beveik. Nors, aišku, jie to
Oi ne, jiems tai atrodo, kad jie dar su frifinga jaunimas. Bet, o, aš manau, kad čia yra atlikėjų problema, kur, nu, pavadinkim taip, seni atlikėjai bando labai eiti tą jaunąją. Taip, ten Rondo Farago. Aš tą labai pats suprantu ir pas mus irgi grupėje, kai kada mes tą aiškindavomės, pavyzdžiui, aš su Duncijavos vis dar taip sako, žinai, aš čia jaunatiškas dar ten, skuduonsi, viskas, pamirš. Dabar darykime tokią muziką, kad pas mūsų klausytojas sėdėtų, klausytų, žiūrėtų, gal kokius soluočių įdedam, taip toliau. Viskas, jau nebe džem. Ir čia nereikia dėl to parintis, kad pas mus nebeateina ten šešiolikinė ir taip toliau. Čia aš dėl to, aš pats iš savęs, kadangi esu melomanas, labai daug klausau muzikos, aš šitą muziką perku, moku už ten paslaugos ir taip toliau. Aš puikiai suvokiu, kad šiais laikais vėlgi čia einam į tuos finansinius dalykus. Kai tu pažiūri, žinai, kokios daugiausia pasaulyje uždirba grupės, muzikantai, žinai, sėkmingiausi turai ir taip toliau. Tu perskaitai, žinai, Rolling Stones kokį nors straipsnį, tai žinai, koks nors prieš du metus, nu, iki covidiniai laikotarpį, Anglijoje daugiausia uždirbę muzikantai buvo status quo. Prasme, tu pasakai, kas, blėt, status quo? Tai aš tada suprantu, Hebra, mes po 10 metų dar darysim stadionus, jeigu mes nesustosim daryti. Ta prasme, nereikia parintis, kad žinai, kad čia kažkokie ateina jaunos grupės, žinai, ir sako, jie, tipo, jums čia jau nelaikas, jau čia rock'n'rollus, jūs nebeaktualus. Ta prasme, aš okei, suprantu ten tas aktualumas, bet yra klausytojas, jeigu tau patinka, jeigu tau smagu, jeigu tau groja, o mums smagu, mums faina, man patinka groti, realiai net nelabai, nesakau, kad nesvarbu kur, žinai, yra vietų, kur nesinori groti, bet realiai net jeigu tu groji kažkokiai blogoj vietoj, tu atsisuki vienas į kitą, ir mes grojam vieną savo, nu, mum faina. Bet kartu bifas visą laiką bus. Tai taip, jis turi būti ir aš dėl to visiškai, kai čia buvo tas skandalas, mama ir mūsų va, buvęs kolega Pušas ten išstojo, labai konfliktavo. Mhm. Aš suprantu, gerai yra konfliktuoti, reikia spardytis visą kitą, bet nu, man nekyla rankos, ką nors sakyti, nu jūs hebra, čia žinai, sėdėkite ten, taip toliau, nes aš pats lygiai toks buvau ir jeigu jie to nedarytų, tai jie būtų mėmės ir šūdžiai, ta prasme, nu hebra, ateina jaunas bičias, jisai turi seną patiną norėti štumt, žinai, taip. Ir ten ta, žinai. Nes vat aš turiu vieną, čia labai jokingą, šį vakarą NML Dvikovo G&G sindikatas prieš Rondo, lapkričio 5 dieną trečiandienį, LNK tiesioginė metrija, nacionalinės muzikos lygos sienai užvirs ne tik muzikos stilių, bet ir kartų kova. Ne mes rašym šitą pranešimą. Ne jūs rašyt. Bet, pavyzdžiui, aš tau galiu pasakyti, čia man tai tas vienas jokingiausių nutikimų su NML yra. Mes jau ten filmuojamės televizijos laidoj, populiari grupė, ganėtinai, su Rondo kovojam. Ir reikia važiuoti Šeškinės gatvę, kur vyksta filmavimas. Aš kažkur dirbau Karoliniškėse tuo metu, Pušas gyveno Karoliniškėse, mes susitarėm su juo susitikti stoteliai ir kartu važiuoju trūlikų į ten tą, iki Šeškinės, kad pat nuėti į NML. Aš įlipu į trūliką, ten pistalonėlį atsižymėjau, Pušas sako, blėt, žinai, jei kontrolė, neturiu ant talonėlių. Tai aš tuo metu buvau dirbantis ir dar aš iš to, žinai, nesupirkau to, nes... Bet va tokiem lygiai tai buvo rock'n'rollas, uždarbiai ir finansiniai reikalai. Kur tu eini Prime Time TV, viena žiūrėjusi. Taip, bet čia, žinok, tai nėra išskirtinis mūsų tas dalykas. Aš atsimenu, buvo Deivis toks populiarus labai dainininkas ir šiuo metu jis Deividas Norvilas, ten toks... Žinom. Ir jisai atsimenu ir kažkokiem interviu pasakojo... Sako, pribėga prie manęs, ten kažkas parašo, žinai, Deivi, ten puola parašo, žinai, sako, blėtikė, mintis jam, sako, jūs man geriau šitą centų ant cigarečių duotumėt, negu, žinai, negu ten kažkas, nu, ta prasme, nes, nu, tai va tas, žinai, gal mum tas savotiškai ir davė, kad mes kaip repo grupė, žinai, mes negalėjom ir nenorėjom meluot, kad mes esam kažkokie, kai dabar žiūri klipus, žinai, Mad Money's su automatu prie Merso kokio nors. Nu, ta prasme, Mersas ten nuomotas ar ten kažkoks automatas. Ten, nu, mes negalėjom taip meluoti ir negalėjom, žinai, apsimetinėti, kad čia mes prie kažkokių mašinų, čia, žinai, mes čia blink ir firink, kaip pas tai realiai ten... Visa... Man irgi dažnai iškyla tas klausimas, ar šiandieninis tas reperis, apie ką jis repuoja, tos pateikiamos vertybės... Ar jos turi būti tokios pačios, kokios buvo tipo anksčiau? Nes tipo anksčiau atrodo, reperis turi per skausmą, per kentėjimą viską daryti. Bet yra tas, tarkim, Tyler, the Creator. Nežinau, ar mėgsti, ar nemėgsti. Jo. Jis ten buvo kažkur užsiminęs, sako, nu, va, aš repuoju apie tai, kur aš gyvenu. Pas manęs nebėra to, žinai,
to viso sunkumo kažkoks yra kitas atsiradusias. Na, aišku, ten automato ir to nerodais taip. Bet vis tiek atsiranda tie skirtumai. Jo, aš tai visiškai suprantu ir pateisinu. Ir tai yra normalu. Ir man netgi, jeigu aš labai puikiai suprasčiau anglų kalbą ir tas lengva, aš manau, man net ir visas trepo muzika visai patik turbūt smagi, nes aš, pavyzdžiui, puikiai suprantu rusiškai. Aš kai kada klausydavau rusus įdomumo dėliai kokį nors karepo ir panašiai. Tai man... Kai jie kažkokius bairius kaldo ir taip toliau, ten, žinai, dainuose man labai patinka ir man labai smagu klausyti. Aš, pavyzdžiui, angliškai tų bairių, jie yra neman, aš jų nesuprantu ir man dėl to tas trepas yra, ten, žinai. Lygiai taip pat rėjau geri tekstai, bet Lietuvoje gerus tekstus labai nedaug kas rašo, aš galiu pasakyti. Aš manau, kad man asmeniškai gerus tekstus iš reperių rašo tik tai vienas varas. Mhm. Nu, bet ne bosas. Ne bosas. Bosas jisai statybose buvo. Bet jis labai gerai moka parašyti, ne visą laiką, kai kada pritingi, bet kai kada parašo. O daugiau aš nežinau, man visi kiti ką rašo, nu, aš taip, aš galiu klausyti, ten ir Karpis gal būdavo smagiai kažką parašo. Bet aš turiu tą skausmą labai sunku gražiai išrašyti, nes nu, tai yra kažkokia poezija. Dėl to aš gal renkuosi visiškai kitą žanrą ir stengiuosi nerašyti, pavadinkim tai poezijos, nes poezija, nu, reikia mokėti rašyti. Čia gal dar pratęsit man tą mintį, nes kai skaičiau knygą, truputį toks jautėsi, nu, be abejo, ten yra toj knygoj nemažai, kur gali suvesti paralelį su sindikatu, čia yra, čia yra. Faktas, kad ta grupė yra tenais žodžiu kažkiek atspindinti. Ir tavo paties veikėjas, jis yra bosistas, bosinė gitara grojantis. Aš pats grodavau bosu. Kuris dažnai lieka, taip kaip čia pasakyti, šešėlyje. Jo, ir jisai ten buvo tokių, kad va, čia visi gauna to dėmesio, bet tas vat, mažiau gauna. Ar nebuvo to tokio, kad, pavyzdžiui, nusvaras ten tarkim gauna daugiau to dėmesio, ar mamainė galbūt, ir kartais kastetas truputį lieka pamirštas? Būdavo gal, bet aš pats principingai, net ir šiais laikais, pavyzdžiui, va dabar irgi atėjau gal čia be kepurės visą kitą, bet stengiuosi net ir būdamas scenoje užsidėti kepurę, tą snapeliu, pridengti veidą, užsidengi mikrofoną, kad man nereikia labai, kad mane pažintų. Čia tas yra dvejopas jausmas, kai kada tavo ego užgauna, ten atėjai kur nors ir ten, žinai, svarui ten pribėga ir atneša iš karto tris tekylas, žinai, ten mergos po kojomis ten gulasi, nors ne, jam nesigula, baumelai gulasi po kojomis. Taip prasme, o aš ateinu toksai ir ten knygoje tie realios situacijos yra, pavyzdžiui, kažkokius, išėjau po koncerto, atgruojam, išeinu į rūkomą, į Panevėžį, žinai, nu tik tai užsimečiau džemperiuką, rūkau, nu ir kažką ten mane kalbino, geras džemperis, žinai, nu jo, neblogas, sako, iš kur tokį gavai, čia pirkau, kai į Afganistaną važiavau, o ko tu į Afganistaną važiavai, sakau, nu tai su grupe grojam, su kokia. Okay. Blet, sakau, taigi aš ką tik nuo scenos nulipau. Ta prasme, su kokia grupė? Rūkomajam žmogus iš koncerto atėjo. Nu, ta prasme, nu, toks, žinai, tai buvo to tokio, žinai, aš žiūrėjau lygiai taip pat, pavyzdžiui, kai nors buvo repo festivalis Live from Kauno Street, toks ganėtinai. Ai, kur... Daug susirenka ten naktinis krepšinis, stovim su Iron Vytu, šnekamės ten, žinai, aš čia iš sindikato, Iron Vytas dar buvo toks pradedantis repot, žinai. Tai na mergaitis, o Iron Vytas, man fotoaparatą duoda, galite mus nufotkinti su Iron Vytu. Net Iron Vytas toks nepatoginu, jam kažką, žinai, bandau pasakyti, kad aš gerai, čia nufotkinu. Tai, ta prasme, kaip suaugusiam normaliam žmogui, tai negi tu dėl to čia dabar užsikšti, kad vaikai norėjo su Iron Vytu nufotkinti, nes su manim. Bet nu jo, nu, tam tikra prasme, nu, kažkokį ten ego gal ir gali graužti, bet tu visą tai suvedi kažkaip į tą... Ne dėl to gyvenime darai, kad tau, žinai, ten eitų ir kažkas ten su tavim sveikintųsi, važiuoja troleibusi. Aš pats nevairuojantis, aš važinėjau troleibusis. Man tikrai būtų nemalonu, kad prie manęs šoktų ten, žinai, vaikai kokie nors fotografuotis. Nu, ta prasme, to... Bet, žinai, man čia vienas keščiausių dalykų būdavo, tai dar kai studijavau, tai matyti tave troleibusą kartu važiuoti. Jo, jo. Tas ne, aš nesavesdavau, kad, blema, iš vakarės... Ne, aš gal labai man tas patiko, žinai, kartais. Man patinka dideli miestai, megapolė. Aš pats, pavyzdžiui, buvęs New York'as, man toks įsivaizduojamas, mano yra labiausiai mėgimiausias miestas. Galbūt dėl to, kad iš ten yra daug muzikinių grupių, kurios man labai patinka, meno veikėjų ir panašiai. Nu, ir man jis toks iš filmų.
Ir man labai žavi, kad vis, žinai, va, ten koks nors... New York'e visi važinėja viešuoju transportu, jis yra pakankamai gerai išvystytas, arba Londonas irgi visi važinėja viešuoju transportu, jis yra pakankamai gerai išvystytas. Vilniui dabar irgi, galima sakyti, neblogai jis yra išvystytas, jau labai yra labai pigus tas susiekimas saliginai boltų, kai tau reikia. Tu susikuri savo gyvenimo būdą taip, kad tau nereikėtų vairuoti ir aš nevairuoju ir važinėjau troleibusu. Ir anksčiau gal kažkiek būdavo kompleksuodavau, sakydavau, ai, čia važiuos troleibusu žvaigždė ir taip toliau. Bet man tai normalu, ta prasme, George Clooney ir Stingas irgi važinėjo viešuoju transportu. Nu, Kenų tai... Reevesas visi žinotina. Aš va, apie New York norėjau paklausti. Patiko tau? Man patiko. Aš blogiausia galvoju, kad tai buvo pirmas miestas, ten kažkiek jetlagino, visa kita, bet aš ten gal tik 3 dienas praleidau, bet man patiko, labai patiko. Nes daug kas sako, nepatinka, nes sako, ten smirda. Taip, nu, didmiesčiuose visur smirda, Paryžiuje irgi smirda, nu, kokiu metų laikotarpiu tu atvažiuosi, žinai. Aš atsimenu, vat, daug kartų buvęs Paryžiuje, bet Paryžiuje vieną kartą atvažiavau, iš Londono važiavau tuo požeminiu traukiniu, išlipau Gare du Nord ir išlipau, ir kai tu galbūt atskrendi kur nors ir pamažu į tą miestą atvyksi, tau, žinai, kitaip ir aš išlipu iš to Gare du Nord. Ir toks dvokas perpuvusi tų, žinai, baisių visų smarvių ir glotį. Paryžius. Nu ir po to tu apsipranti, žinai. Man tai patiko, eini metro Niujorke, žiūri, žiūrkė bėga, žinai. Tu žiūri, galvoji. Man šiaip labai daug kas patiko. Man, žinai, aš vis tiek, kadangi filmų kažkokių žiūriu, tas vietas atpažįsti, man kas padarė įspūdį. Mes Lietuvoje vis tiek neįpratę, gal pavadinkim prie juodą odžių ir ten jų yra daug, bet šiandien tame esmė aš einu ir jie, koks nors eina statybininkas, neša kopėčias ir jisai, žinai, taip, nu gražiai apsiskūtęs, šukuosina ten visą kitą ir aš taip žiūriu, go, ice cube'as, nu vies vieno ice cube'o, gal žiūri šitas koks nors JC, garantuotai, nu, čia, žinai, vėlgi, kad tai nenuskambėtų kažkaip, bet nu man va tas padarė įspūdį, kad pas juos, nu, Tai man aplamai pamatyti senų žmonės kalbančius angliškai. Man atrodo, kad čia taip daro, čia tokia realybė yra, žinai. Arba šitas vaikai angliškai šneka, žinai. Taip, taip. Biškai apie kepurės buvau užsiminęs. Ar galima nuo mamanės nuim kepurę? Ar mamanė yra, tu ledo rytulį žaidė? Aš nežaidžiu, mano vaikas žaidžia. Skrenda į Kanadą už 2 savaičių. Ledo rytulį? Rimtai? Ten draugiškas Prieme... turnyras. Okay. Tai žodžiu, vat, ar galėjau suvesti tokią, ar mamanį yra kaip ledo rytulį vartininkas. Jeigu tu prie jo prieini ir bandai kažkas nuo jo nuimt kepurę, jūs visi sušokat, sakot, ne, žiūrėk. Mes matėm vieną kartą, kai jisai pasitaisė tiesiog jo. Ir aš pamačiau, kad jis, jo galva ir jis yra užsidėjo vėl staigiai. Nu, čia teisinga, tokia pas, jis turi didelę kepurių kolekciją. Man atrodo, jis yra tas, kuris ten... Aš įsivaizduoju, kad turit specialią spintą tokią, kur sudėliotos kaip praeitės, ten visą kitą, nes mamanė turi tą, čia labai fainą, jis važinėja, pavyzdžiui, koncertus važiuojas, turi kepurės dėžutę tokią, atsidaro, ten sudėtos 3 kepurės ir šiandien jis su šita, žinai, nu čia aš vėlgi gal truputį šaržuoju, bet nu, tikrai yra to. O ar galima nuimti? Čia niekas niekada nebandė. Čia jūs gerą idėją pasakėte, jeigu kas nors pabandys, tai mes supulsim ir ginsim. Okay. Mes dar pamiršom tavo, ką ateik? Ai, jo, nes kojas didžiojo klausiau, ne šiaip savo. Jo, ir galiu pasakyti, kad kroksininkė, kuri, nu, tipo, dirbo krokso parduotuvėje, tavo didelė fanė. Tai perduom dar jom, jai linkėjimus. Aš neturiu kroksų ir nešiosiu juos. Labai ačiū. Ir... Aš dabar rašiau, palauk, tuoj pasidėsiu. Ja, gerai. Neseniai rašiau naują dainą, kūrėjau ir buvo ten priedainis mano guru su šlepetėmis kroks, kažkaip tenai. Ai, sako, nu maždaug, eik out of the box ten kažkaip. Man taip pat šlepetės kroks, out of the box. Tai čia okay. man tiks. Ir štai dar vieni nuostabus kroks atitenka mūsų pašnekovui. Jeigu jūs norite savo poros, tai jūs lekit į open24.lt arba fizinės kroksų parduotuvės. Tikrai išsirinksit savo mėgstamiausią porą, savo mėgstamiausią spalvą, savo mėgstamiausią dizainą. Kas yra dar faina, kad galėsit pasipuošti savo kroksus įvairiais džitbicais pagal savo nuotaiką, pagal savo asmenybę. Kita vieta yra tai, jog mes turime kodą, nuolaidos kodą, ir jis yra PVS10. Su mūsų kodu PVS10 jūs gausite papildomą nuolaidą savo kroksams. Tai būtinai panaudokit jį, įsigykit kroksus, žinau, kad vasarytė artėja, kojytei reikia kvepuoti, kroksai tam padės labiausiai. Varom jau 24.lt ir pasiėmėm savo kroksus. Žiūrėk, tu pankavai, ar ne, kaip buvai jaunas? Taip, mes buvom pankai. Man žinai... Ne, tokia reakcija, kur... Jo, kažką ištrauksiu. Man pankas yra išnykusi rūšis. Aš esu tai girdėjęs apie jos.
Aš niekad nesu, aš esu matęs kaip per filmus, su skiauteriam, su dar kažko buvo. Ar Lietuvoje, ar tu buvai tas pankas, su skiauterė, su... Lietuvoje, čia irgi galima... apie patį pankavimą. Aš tik apie Vilnių, žinai. Tais laikais irgi aplamai, aš galiu pasakot, kad... Kai, žinai, mums labai sunku suvok dabartinį, kad nebuvo interneto, beveik nebuvo radijų, nebuvo nieko, nebuvo absoliučiai. Būdavo, žinai, žiniasklaida, tai mes ten patys, kiekvienas rašydavom savo fanzinus visokius, kurdavom, žinai, ten Lazdynų rajone, fanziną keturiese, Karoliniškių rajone, ten keturi pankai savo fanziną darydavo, apsikeisdavom, ten įrašais grodavom. Kas yra fanzinas? Aš tai žinau, fanzinas iš ultro tikrais. Nu, ta prasme, jo, tai fanzinas toks įdėleiskim, tu spausdinimo mašinėlę surinkai kokią nors tekstuką, pavyzdžiui, perklausi Dead Kennedys paskutinį albumą ir tu parašai savo nuomonę ten Dead Kennedys, ten taram, param, param, žinai, įvertinu jį ten trim žvaigždutėmis. O tuo metu Lazdynuose atsirado nauja pankroko grupė, žinai, ten kokią nors miklėjai pirštai ir jie įrašė naują albumą, ten taram, param, norite gauti, įrašykite ten P.O. Box, ten taram, param, žinai, tokiu adresu. Įdėkite į voką 3 litus ar talonus, nežinau, ir mes jums paštu išsiūsim kasetę tos grupės. Ir ta prasme, tu tokių fanzinų ant kopijavimo aparato atspausdini 30 ir ten, pavyzdžiui, nuneši į mokyklą vieną, duodi kitą ten, žinai, ir va tie, kurie domisi daug maž kažkokią tą kultūrą, pankroku, jie va tai perdavinėja, žinai, fanzinas nukeliauja į Kauną, į Klaipėdą, žinai, tada kažkas parašo tau į tą P.O. boksą, atsiunčia 3 litus, žinai, tu perrašai į tą kasetę savo, kurią tu įgroji, tu jam išsiunti į tą kasetę, žinai, nu ir toks apsikeitimas įrašais buvo, bet pavyzdžiui, netgi iki tokio lygio, kad kadangi mes susirašinėdavom su užsieniu, pavyzdžiui, mes grojom pankroku grupėje Marihuana, darėmės įrašus pas save tenai arba Zimozik Sonik pas Algirdą Drėmą ir Algį Greitai. Ir mes taip susirašinėdami, tiksliau, aš susirašinėdama su prancūzais, pavyzdžiui, Prancūzijoje išleido mūsų grupės vinilinę plokštelę. Tai aišku buvo 4 dainų, 7 colių, žinai, nedidelė plokštelė, kaip honorarą gavau 100 plokštelių, žinai, ten. Po to aš jas vėlgi ten kažkam rašai, tai būdavo toksai, tų reklamėlių, tu tokių pridarėjai, Marihuanos naujas albumas, žinai. Įdėti 20 ir išsiunti į kokį užsienį, žinai, į nu, kokiam draugui, užsienio draugui iš kitos grupės. Jisai, kai rašo kažkam, jis vieną iš tų reklamėlių įdeda į voką ir siunčia. Ir ta prasme, aš kai gaunu, aš ten gaunu laišką ir ten 10 kokių reklamų, o šitas mane pavadinimas sudomino, ten koks nors Nekrops išleido naują albumą. Taip. Ten 3 doleriai, žinai, aš ten 3 doleriai į dvoką siunčiu ir ten po mėnesio gaunu kasetę. Ir ten, žinai, pankroką. Tai va, tai va toksai taip ir vyko. Ir esmė ir buvo, kad gal mus ir skyrė nuo to Vilniui, pavyzdžiui, buvo tas dešinys Neries krantas, kairys Neries krantas. Yra toksai palyginimas. Dešinys Neries krantas, žinai, tai, kaip čia stovim, taip, tai Lazdynai, Karoliniškės, ten Fabijoniškės, Justiniškės. Ten visas šitas pankrokas, toks kur buvo turbo reanimacija, ten Marihuana, Vacenius, kurie vėliau tapo, Dr. Green. Taip vėliau, mes buvom tokie ale studenčiokai, kurie labiau domėjosi muziką, labiau domėjosi pankroko idėjom, kaip po tokiom, kad ten do it yourself visoks, nu, ir kažkoks, žinai, antikariniai ten, žinai, boikotuok McDonald's, ten, mums toks tai idėjinė prasme buvo. Kitam Neries krante buvo, žinai, kokį nors ten pilk, erkė maišė, skat ir taip toliau, jie buvo punk 77 to judėjimo, kurie daugiau angliško tokio riot, jie, žinai, aš nesakau, gerdavom tiek pat turbūt ir mes ir jie. Bet jie gerdavo ir po miestą šliaužiodavo, gerai grodavo, gerą muziką, žinai, bet jie daugiau būdavo tokio sugriauk valstybę, ten sugriauk valstybę. O pas mus ten būdavo, žinai, technokratinio mechanizmo, ten toks, žinai, intelektualesnis, nes mes tokie turbo animacijos augo, Minkauskas baigęs filologiją, žinai, teisę, ten dar kažką, jis tokius rašydavo tekstus. Nu, tai pas mus tokie buvo. Jie buvo ties kiauterėti su Gavrošu prieš akį, ten, žinai, nors Gavrošas niekada negrojo, bet jis buvo žinomas toks veikėjas. Iš tos laidos, pamini, ta laida buvo prieš Tarauką, kaip jis... Jo, ten... Kažkas buvo, jo. Pankai prieš Urlaganus. Paleckio brolis. Taip. Tai va, tai tenai buvo ta tokia, bet mes nekariaudom, nekonfliktuodom, mes vis tiek susitikdom, būdavo bendri koncertai kažkokiai ten taip toliau, bet jie tokie buvo labiau ant imidžo, o mes tokie labiau ant kažkokių, žinai, nu kažkokio... Tai muštynių nebūdo? Tarpusavį ne, niekada. O prieš ką būdo? Banglas prieš... Ai, ne, aš tai pavyzdžiui... Aš turim tarpusui, tarpankų, tai ne, bet pavyzdžiui, aš kaip gimęs ir augęs, gimęs, nu, saliginai, bet visą gyvenimą praleidęs Lazdynuose, Lazdynai yra pagankamai toks proletariškas rajonas, kuriame yra nemažai buvo daug rusakalbių. Nu, visur Vilniuje turbūt būdavo.
Tuo metu jau čia nepriklausomybė, nu jie tikrai sudarydavo atskirą tokią grupuotę, mes vadinom jos montanistais, nes jie nešiojo tokias striukės montaną pūstas, nu ir jiem būdavo garbės reikalas sumušti kokį nors tokį, žinai, vaikėzą, kaip mes, ir jie būriuodavosi prie Lazdynų kino teatrų, ir ten būdavo ta vieta, kai reikia pro jį labai prasprūs, nes aš mokiausi Karoliniškėse, gyvenau ten Lazdynuose, man reikėdavo pro ten praeit. Ir ten Lazdynų kino teatras buvo ta vieta, kur vienu metu tikrai pavojinga buvo praeit, nes gali gauti galvą. Ir net dienos metu čia, nes arba yra sugavęs, kažkada mane prilupę yra. Bet man labai daug dalykų, tarkim, man šiaip apskritai G&G, va tiek Kasvaras pasakoja, tiek tu, jūs apskritai man toks esate tokia kaip Vilniaus ambasadoriai ir 90 tų laikų, vat ką pasakoja, nu, ta prasme, jūs daug ką darėt pirmieji, man labai įdomus dalykas. Ne, aš nesau, kad mes darėm pirmieji. Labai greta buvo labai daugus laiką žmonių, tik jie, žinai, netgi pirmeivių visokių, žinai, bet jie galbūt atkrisdavo, neišsilaikydavo. Man, aš sakau, mūsų vienijo tas, kad, nu, vat mes kažkaip susibūrėm, vat kaip geri draugai, nors mes nesam geriausi draugai, nors kaip čia pavadint, gal tas amžius, kai aplamai tie draugai tokie, žinai, mes galim nebendrauti ten pusę metų, bet jeigu reikia kažko, pasiskambinai, atvažiuos tenai, žinai, nu ir padės. Nu ir šiaip susirašom, kaip ten kas, kaip ten ką, bet kartu gimtadienį švenčiam, kartu kalėdą švenčiam, tai jo, turbūt kaip ir draugai. Ir tos bendros vertybės labai yra, net nežinau, nedaug temų yra, kurios galėtų mus išskirti grupėje. Mm-hmm. Nu, ta prasme, nu, toks yra bendras labai supratimas. Aš tai turėjau minį, kad aš kiek klausau, sakym, interviu, ten ar šiaip, kad mažai kas papasakoja apie Vilnių, apie 90 Vilnių, apie tas 2000 metų Vilnių geriau negu jūs. Ta prasme, man visai įdomu labai klausytis yra tų, nes, tarkim, Klaipėdai, nu, tarkim, aš augas Klaipėdai, ten nebuvo tiek daug tokių ten visokių subkultūrų dalykų, visokių ir šiaip įdomu apie subkultūras yra. Aš tai iš visi išgargždau, manęs ten nieko nebuvo. Gargždų banga. Nu, va, ką turim, tą turim. Aš tik Klaipėdai esu, atsimenu, grojas pankroko, su pankroko grupe kokiais 96 metais, nu, tai buvo senoji perkelo ten kažkur ir mums filmavo dar Deutsche Welle. O šiai būdo, kad atvažiuoji į kitą miestą, pradėjai koncertuoti ir tai jis nemėgstate? Čia kurio laikotarpio? Su sindikatu dabar. O ką reiškia nemėgstate? Nežinau, tarkim, Klaipėdos reperiai, kai nemėgsta jūsų. Niekada nesusimašiau, žinok, niekada taip nebūdavo turbūt. Mm-hmm. Pradžiai gal iš viso būdavo, žinai, tas išleidom dainą Tomas, yra labai populiari daina Tomas, visi jie žino. Mes prieš tai išleidėm buvom tavo sielos vagis albumą, kurio niekas nežino. Važiuojom koncertuot, pavyzdžiui, Beach Party mus pakvietė gros dar grupė Delfinai, Omega, Brainstorm ir Sindikatas. Nu ir ten visos grupės tą popsą grojo ir mes užlipam. Sindikatas, įsivaizduok, ir ten prisirinkę 1000 žmonių paplūdimi ir mes pasileidę burnojom. Trečią valandą ryto laikas rašo ir žmonės pusę valandos taip žinai, nesupranta, kas vyksta. Ir tada Tomas ant galo, aišku, visi atšokinėjo, ten lindo, palindo, pakartot, žinai. Toks būdavo labai nepatogumo jausmas, nes mes turim vieną populiarią dainą ir, žinai, tu turi netgi tas, aš suprantu, kokia grupė dabar yra, RUP buvo, savotiškai juokdojomės, nes jie per koncertą 3 kartus sugroja, žinai, tą savo dainą, dabar daugiau gal turi. Ir susirenka publiką, jie 45 minutės ar 55 laukia ir tada, žinai, ta viena diena. Bet tai vis tiek pop muzika, tu juos gali, nu, klausyti, ten šokti. O mes, taigi, varėm savo, net nežinau, repot nemokam, mikrofonų laikyti nemokam, nieko nemokam, ant senos ten tupim, ten, nežinau, rūkom. Ką žmonės galėdavo žiūrėti 40 minučių, nu, kažką deblena į mikrofoną, kažkokį, pažiūrėti, mūsų tas nuotraukas, senas, nu, kažkokį... Nežinau. Dar turi šitą vieną. Bet žinai, jeigu žiūri senas foto ir nėra gėda, tai yra blogai. Ja. Va, tokį nuvažiuoja, va čia iš tų laikų, grinai, mes kaip tik repetavom, kad varyti savo pirmąjį turą, turnė, ir mokinomės tekstus. Tai aš sakau, tokie va užlipę maumai kažką deblena į mikrofoną ir tada ant pačio galo sugroja ten tą tomą. Bet, nu, svaras irgi buvo paskas, nepasimetat, kai, tarkim, būna vis tiek tekstus užmiršti. Būna truputį gėda. Kartais netgi vienas kitą jūs pateizinat šiek tiek, įmetat tą ir žiūrit, kas ką toliau atsakys. Nu, ne, gal tokių, žinai, kažkokio freestyle'ų ten tų nelabai būna. Pas mūsų tekstų užmiršimų gal šitas karjeros pradžiai buvo labiau toks, žinai, išgastis, nes tu užmiršti ir ten nėra ką daryti. Dabar vis tiek moka viską apžaisti, tai netgi
kas turėdavo mūsų kompaktus, pirkdavo, tai mes vieno kompakto gale esam idėja, kur aš visiškai girtas grojau sporto rūmose, buvo koncertas, ir aš užmiršau tekstą ir ten repavau visiškai tamsa mano akise, tai nuo to laiko labai visiems būna juokinga, kai kas nors pasigeria, sako, visiškai, vėl visiškai tamsa tavo akise, nu toks, toks. Ir knygoje, ten, jis, nu, aišku, ten knygoje yra aprašytas visiškas, beje, parekomenduoti reikia klausytojams, tai turnė, kas nežino, kas dar negirdėjo. Aš iš karto galėsiu, nežinau, čia kokią kamerą rodyti, knyga turnė, jos jau beveik niekur neįsigysi, tai aš noriu, nežinau, vat, vyram. Labai, labai. Dovolnų perduoti. Labai dėkui, įsidėsim į mūsų mažą į muziejų. Tai ten knygoje aprašytas yra, nu, jūsų turas, kur, nu, visiškai, nu, ne jūsų, bet, ta prasme, tos grupės Lakūninis Velnias turas, kur ten visiškai hardkoras yra, ten, nu, alkoholis ir... Ar tokie turai iš tikrųjų jūsų būdavo, ar čia yra perdėta, hiperbolizuota? Iš tikrųjų, mes esam darę turą, turbūt gal net nežinau, ar Lietuvoje yra dar grupė, kurios darė turą po Britų salyną. Mes esam tą darę. Pavadinkim tokį kaip tikrą turą. Mes 8 koncertų seriją, man atrodo, darėm kažkada ir aš pagal jį daug maž pagal tas vietovės, kur mes grojom tą knygą ir parašiau. Bet be abejo, tai nebuvo taip kaip šitoj knygoj. Čia šitą knygą sudėta gal visos tos istorijos, kurias esam kažką patyrę, kažką girdėję iš kitų, ten kokį nors, žinai, muzikantai susirenka prie kokio butelio backstage ir taip toliau pasako, kokį nors, kaip biplanai, sako, mes ten kaip važiavom ten kažkur į Albaniją ar kur ten į Kosovą, tai ten buvo taip ir taip, kai ten Aleška koks nors prisigėrė, nugriuvo, kokį nors hepiendlis, žinai, oi, mes kai su Prusaičiu ten varėm į Galapagus, tai ten, oi, ten šiukšlių konteinerį. Nu, ta prasme, tokių istorijų daug tokių yra, kurių dažnai pamiršti, kas ką pasakojo, kur tu tai girdėjai, bet jos vis tiek likę galvoj. Tai čia toks kaip ir savotiškas anekdotų rinkinys, kuris pasitelkus fantaziją, hiperbolizuojant ten, nu, šaržuojant tam tikrus dalykus, yra sudėtas į tą knygą. Bet tam tikra prasme vietovės, nuotaika, kažkoks draugystė, tas šaltis, viešbučiai, niūrumas, pagirios, tai yra tikra, nes nu taip, tai yra ryte tu atsikeli, kiekvieną dieną vis tiek, nu, tu kažkur atgroji, kažkur susėdi su hebra išgeriai, kažką ten ryte atsikeli vėl skaudančią galvą, vėl valgyti su muštinius, tai nėra kažkoks prabangos jausmas, nes vėlgi tu už viską moki pats, už viešbučius, už transportą, už klubus, tu skaičiuoji tuos pinigus, tu negali gyventi kaip Jay-Z, žinai, ir Beyoncé skraidyti private jetais, tu, žinai, važiuoji kažkokį nuomotų autobusiukų, ten 5-6 vyrai tam nuomotam autobusiukė praleidžia ten 10 dienų, žinai, ten, nu, tai yra toksai, tai vat sudėta tas toksai jausmas būtent. Man labai patiko tas momentas su ta skaitikrė elektroninė, kad vis savo išradai, kad, tarkim, nu, aš, sorry, kad sakau, kad čia, nu, nes man tas pagrindinis veikėjas, tai iš karto aš niekaip kitaip neįsidoja, kaip tu, prasme, tai man tu patiko labai tas su ta skaitikrė elektroninė, kad vis žadi, kad skaitysi, pasiėmė, čia turi daug gerų idėjų, nes labai tas pažįstamas dalykas yra, va ten, tarkim, turgi, va, kaip žiūrim toj komandiruotį, kai buvom, kur įsidėjai batelius bėgiojimą, nu, va, ir rytoj tikrai pabėgiosi, rytoj tikrai rytoj... Ne, bet su ta skaitiklė tikrai taip yra, į kiekvieną kelionę, žinai, aš irgi, tai, o, pasiimu skaitiklę, ten viskas jau lėktuvė atsisėdėjau ten, ir staiga, žinai, koks nors ten, pšk, skardinėlė, žinai, žinai, draugai. Nu, davai, ir aš, pšk, nu, ir tai ir visą prasidėjo. O kaip stipriai, tarkim, skiriasi turas po salyną ir Lietuvoj, kai daro auditorijas? Bet Lietuvoj mes turų nedarom, žinai, nes Lietuvoj tas yra tas, kad tu grįžti namo, tu išsimiegi, tu ten pavalgai, tu negroji antrąjį, trečiąjį, ketvirtąjį, tu groji, žinai, gal tik savaitgaliais. Ir tai yra, žinai, visai kas kito. O tu čia išvažiavęs, dar, žinai, tais laikais gal ten net nebūdavo, jau būdavo internetas, bet tie mobilus duomenys, tokie brangus, žinai, ten tu to nejauti ryšio kažkokio, ten tik viešbutį, tu susigarandi Wi-Fi, ten tada kažką o šiaip tu išeini į miestą ir ten ir blūdini, važiuoji kažkur. Nu, tai yra kitas jausmas, galų galėtų, žinai, užsienį, čia Lietuvoje tai toks, aš net esu parašęs apie tai, kad mes jau Lietuvoje važiuojam, tai tu jau ten, žinai, ten vos ne kojomis duris pardai ateini, žinai, saliai tave visi pažįsta, tave gerbia. Užsienį nuvažiuoju, kas, repo grupė iš Lietuvos į klubą, koks repas, žinai, Anglijoje, lab, repas, jo. Repas Anglijoje, tai, žinai, yra, nu, žemiausia kasta, žinai, man atrodo, aš nežinau to, bet, nu, tai yra vis tiek, tai tokie, žinai,
daugiau, nu, yeah. nerokas, nekas, tai jiems iš karto reperi ir dar iš Lietuvos, nu, čia aš kaip įsivaizduoju, vėlgi nenoriu nieko visuomenės nuomonė būtų, jeigu pas mus koks nors ten čečienų repas, žinai, kur nors darytų ar dar kas nors, nu, aš nežinau, ko lietuviai nemėgsta tenai, žinau, tai Anglijai... Čečienų repai nemėgsta, žinau. Nu, gal, tai vat Britų salinė vis tiek, žinai, kažkoks emigrantų repas, nu, tai nėra tas, žinai, kad ten visur mūsų išskėstom rankom ir labai dažnai po koncertų būdavo, žinai, koks mūsų garso operat. Ko jūs nesakėt, kad jūs čia tipo tokia grupė, žinai, kad čia viskas, nu, tip... Galvoju, šiaip yra tvarė kažkokia, nežinome, ne? Ne, nu, dar tas yra, žinai, kad lietuvių ten yra visokių, ir visokių grupių važiuoja, ir visokia publika susirenka, kai kada tikrai, žinai, ir lietuvių ir gėdos padaro, ir taip toliau, tai pas mus renkasi, gal, žinai, vėlgi nesinori nieko kažkokio ten baidyti, žinai, nu, tik tai yra įžeist. Pas mus gal renkasi vis tiek to studentai, kažkokie, žinai, ten, nu, nesakau, intelektualesnė publika ar kažkas, nu, tam tikra publika. Kultūringesnė gal. Nu, gal kultūringesnė, nes visur visko būna, visko nutinka, žinai. Bet jūs pajudėdavot normaliai, aš kaip suprantu. Tai ir dabar pajudam. Ar taip pat, kaip seniau? Man atrodo, dar... Kai žiūri įrašą, video, aišku, taip ne... Ne, nu... Tu kalbėjai ne ant senos. Aš suprantu, aš ir tą, ir tą, bet esmė yra tokia, pas mus, vėlgi, dabartinė vat, grupė, kur mes esam, mes gal turim, mes neturim daugia dienių kažkokių. Mes neužgeriam, mes laikomės žodžio, mes nepavedam, mes žinom, jeigu vakare koncertas, mes negalim prisigerti, mes negalim daryti nesąmonį. Dėl to gal mums neištinka kažkokių skandalų ir tokių, žinai, nu, nelaimių, nes jeigu tu judės visą gyvenimą lygiai taip pat, kaip tu gali judėti 24, nu, tai tu ant 40 metų palūši, numirsi ir baigsi kažkur, nes nu, jau fizinė forma ne ta, kad tu galėtum ten gerti iki 5 ryto, o kitą dieną keltis ir kažką nuveikti darbus. Nu, ta prasme, vieną kartą per mėnesį gal tu gali taip pasielgti. Bet tarkim, ar vis tiek žiūrėdavot, kai tarkim kitos grupės juda, sakykime, užsienio, vis tiek būdavo, kad matydavot, ką daro amerikiečiai? Nu, o kur mes tai galėjom matyti? Nežinau, kaip nors. Ne, nu, tu tik tai gal, matai, ten narkotikai kažkokie, jo. Dar... Pas mus grupėje nėra narkotikų. Aš galiu, vėlgi, čia vėl kažkas gal tikės, gal netikės, bet... Šitą visi sakė. Bet taip pat yra, taip, mes esam rūkę žolės. Taip, kažkas, ne visi gal, bet tai esą, keli grupės nariai rūkė. Bet, nu, vat, neprilipo. Vat, kažkas neprilipo gyvenime, nors aš tai visą laiką jau kai legalizuos, aš vakarais... Nusileisiu, ne kiekvieną vakarą, bet bus toks vakaras, nusileisiu, susuktinukę, atsisėsiu mašinoj, atsidarysiu langą, kieme ir surūkysiu. Bet kai legalizuos. Nežinau kodėl, nes aš esu rūkęs, man tikrai, nu... Tiesiog netas buvo nu, laikotarpis ir jaučiu, kai, tiesiog neprilipdo. Kaip pats esi nerūkantis, ar per stipru, ar kažkas man sukelia blogulį, vat... Kiek kartų tai buvo, visą laiką buvo blogulys ir aš tikrai, kai kas nors ten siūlo, žinai, man, nu, nėra baimės. Kaip reperis gali dabar nerūkyti? Nu, vat nežinau, nu, vat taip yra, vat aš sakau, pas mus yra, žinai. Bet tarkim, vat, kaip manai, vat jeigu vat būtumėt šiandien, vat, tas jaunas Gen Z sindikatas, ar taip pat būtų... judėtumėt, nes mes kartais vat pašnikam, tie visi socialiniai tinklai jie neleidžia daryti tam tikrų galbūt dalykų. Čia pažiūrėjau su Marijom, kad vienu metu suprato, kad nebegali judėti, kai pradėdavo fotkės atsirasti spaudoje. Nu, vienu metu nebūdavo, o po to, kai fotikai išplyto ten ir pradėjo atsirasti fotkės spaudoje, tai pradėjo labai stabdyti, sakė žmonės. Ką aš žinau, bet gal kai būtum jaunas, jeigu tikrai tai būtų gatvės lygos laikai, tai mums tos fotkės ir kad atsiras kažkas ten nebūtų buvę labai svarbu. Aš atsimenu, pavyzdžiui, pas mus buvo toks pasirodymas radio centro. Apdovanojama ir pas mus išėjo dvi striptizo šokėjo su nogais papais ir jo šoko. Aš atsimenu, tuo metu būdamas ant scenos tikrai galvojau, o velnės, aš čia kažkaip, ką pagalvos mama, bendradarbiai, aš čia tarp mergų su nogais papais, bet mes tą darėm. Padarėm sąmoningai, būdami blaivus ir be tokios kažkokios baimės. Tai aš neįsivaizduoju, man atrodo, dabar tikrai nebijotumėm. Taip, taip. Jau lab, kad mes mėgstam ir iš savęs pasišaipyti ir nebijom, kai kažkas iš mūsų šaiposi, priimam tai savotiškai, nu, su bairiu, su jumoru. Nu, dabar, aš nežinau, man atrodo...
nebijotumėm ir judėtumėm. Man dar labai noris paklausti, kiek ilgai dar turėjai darbą be muzikos? Nu, ta prasme, iki kada maždaug jau... Nu, kada tapo muzika vienintelį pajamų šaltinių? Pagrindinį tą darbą, kurį dirbau, pavadinkim taip, nu, kažkokiu vis tiek informacinių technologijų, reklamos srity, ten interneto svetainės. Tai aš jį pradėjau dirbti būtent mėnesis iki gatvės lygos išleidimo kažkur. Aš jau tuo metu kažkaip galvoju, velnės, niekos šitų priepučių nesigausiu su šitą muziką. Jau čia atidaviau labai daug, jau 10 metų, nuo 14 metų groju, žinai, jau, čia, jau 24 ir reikia susirasti rimtą darbą. Ir susiradau darbą ir tada staiga tapom žvaigždėm. Ir tada dirbau, nu, 18 metų turbūt, vienoj sferoj, kelios, nu, per kelias įmonės, bet vienoj sferoj. Ir tada kažkaip vienu metu supratau, kad viskas, aš jau kirmyju, jau smenku į duobę, nieko gyvenime čia nebus, nes realiai tu negalėdavai nei kažką labai daug su muzika, kūryba ar kažką daryti, nei tu normaliai darbe gali karjerą daryti, nes tau lyg ir muzika yra svarbiau, nes tai tau koncertas, tai tau turas, tu turi išeiti iš darbo, prašyti laisvo grafiko, tai vadinasi, tu negali ten derinti susitikimų kažkokių, žinai, nu... kam toks darbuotojas reikalingas, ten sėdi, žinai, kažką ten prie kompo, barškinį. Nu ir tada išėjau iš darbo, sakiau, čia atsidėsiu dabar menams, rašysiu knygas, na, aš tą knygą dar pradėjau rašyti darbe, leisiu čia, žinai, savo dainą, su grupe darysim, čia arenų turus, visą kitą, išėjau, taip viskas lyg ir gerai, gerai, ir tada COVID-as, galvoju, blemba, o muzikantam tai pagrindinis, vis tiek paimu šaltinis kažkoks koncertavimas. Tai va, du metai realiai ten tokį, žinai, iškritę, tada galvoju, nu jau viskas, COVID-as baigsis, jau čia jau toliau jau vėl, ir tada karas prasidėjo. Tai dabar nežinau, ateivių invaziją rudens, žinai. Ir... Laukiam jo. Bet ar tau eina, tarkim, kurt, kada tu neturi, kada tu esi, tipo, neužimtas? Kartais va tas... Tas laiko neturėjimas kūrybai, jisai padeda labiau apie ją galvoti ir galbūt stimuliuoja tas mintis, nes kada turi ne, laiko, tai, galvoji, o čia dabar taip pat atiduosi, viskas neturi laiko, tu kažko užsijėmės, tu automatiškai visą laiką gal kažkas dirbi, varai ir tada nu, nėra to tokio, žinai, smegenis, neįsijungia laisvo režimo, tu nepradedi žudyti laiko Facebook'e, žinai, ir įsivažiuoji ir tada gal yra lengviau. Bet man tai labiausia... Padeda kūrybai kažkoks tikėjimas, kad kažkas gausis, kažkas bus ir kažkas įvyks, kai tu galvoji, kad... Bet tau patinka tavo kūryba, ką tu sukuri, ar ne? Ne. Nepatinka, ne? Ir knygai yra šiek, nėra ne vieno. Ne, nu, ta prasme, netgi, žinai, būna, aš gėdinuosi klausyti, man, pavyzdžiui, kažkada čia neseniai važiavau su Boltu, ir kažką ten išnikiau, ai, čia tu tas, jo, čia kur, na, aukštų balsų, nori paklausyti savęs? Labai, žinau. Visą, aš tik to atrokšu. Jis jau ten, savo tam, žinai, paleisiu čia per YouTube'ą. Aš nemanau, kad egzistuoja atlikėjas, kuris klauso savo. Galbūt buvo tas labai vienas sėkingas dalykas, tipo Ice Cube'as, kurisai Kevinas Hartas pasako, kaip jis sunku būdavo prajokinti, ir kai jie filmavo filmą, man atsitikė 21 Jump Street, Ir sako, nu neina jo prajuokinti, sako, aš negaliu, jis tiesiog manęs nekenčia. Ir sako, aš matau, kaip jis žvengia žiūrėdamas kažką į telefoną ir žiūrėjo savo filmą Friday. Ir tai vienintelis jau, kuris gali žiūrėti savo kūrybą ir jau tipo yra ok, that's good. Ne, aš ta prasme, bet aš nesakau, kad mėgaujus, bet aš labai daug klausau tai, ką mes darom, tai, ką aš darau, lygiai taip pat aš daug kartų labai skaičiu knygą. Ta prasme, kol tu kuri, kol tu darai, aš labai daug kartų... Klausau, analizuoju, kur geriau ką pataisyti, galbūt ne tiek tekstinė, prasme, kažkokie, žinai, niuansai, emociniai, gal ten kažkokį įdėti pienino, bing, gal kažkur ten kažką. Aš tą galiu, žinai, nes, pavyzdžiui, Svaras, jis yra plamai, jis parašė tekstą, atėjo įrašė, viskas. Jis daugiau tą dainą išgirsti tik tai, kada gros koncertą. Nu, jam va taip pat yra. Jisai atgrojam koncertą, aš kitą dieną, jeigu turim įrašą, kokį nors nufilmuotą, aš jį peržiūriu. Bet čia ne tam, kad tu... Taip, gerai, taip. Ta prasme, nu, tiesiog... Nu, kažkokių... Klaidas analizuoja, ar ne? Nu, dar kažką. Gal ne tas, kad klaidas, bet jo, ne savo, bet bendrai paėmus, ar gerai nufilmuota, ten, ar ten gerai suskambėjo, ar ten niekas neišsimušė, gal ten, žinai, kažką. Tai aš tą galiu daryti. Bet tam, kad vat, sudaidavom kokio nors, sudalyvavom laido ir čia per Velykas susirenka visa šeima ir dabar bus mano koncertas, žinai, ta prasme, nu, ne. Man čia tokie psichopato brožai būtų jau, žinai, kur.
labai vienas ir dalykas iškliuvo, su ko mes irgi esam susidūrę nemažai. Tau tikriausiai šitą dar smarkiau buvo, kad knygoje rašiai, kad nesvarbu, kad ir kaip ten darai su muzika, tai kad ir kiek uždirbi, kad ir ką darai, bet tėvam vis tiek sunku įrodyti, kad tu iš to gyveni ir kad čia tikras darbas yra. Kaip reikėdavo, pavyzdžiui, tai sakais, va pasakyti, kad tu esi reperis tėvams, kad aš dabar repuosiu? Ne, nu matai, mes reperiais ten iš tikrųjų tapom ganėtinai vėlyvam amžiui, kai jau net negyvenom su tėvais. Tais, va, šitais jau žiūrėjus indikato. Iki to pankroko, žinai, muzikavimo, nu visą laiką muzika buvo, nuo kokių 14 metų mes pradėjom kieme, ten sukūrėm savo grupę, kažkokį gavom repeticijų patalpas, repetuodavom, grodavom. Bet aš net nežinau, tėvai žiūrėjo žiauriai liberaliai į tą, jo lab, kad visą laiką gal yra tas, tegul vaikas užsiima kažkuo, negu kad ten, nežinau ką. Kas, nors aš neįsiduoju, kas gali būti blogiau negu kroti grupė. Tai žiūrėjo normaliai ir nebuvo jokio ten... Ir motina aplamai labai blaiviai ganėtinai viską žiūri, didžiuosi, sako, o gerai, čia mačiau naują albumą išleidot, mačiau ten dar kažkas, buvo atėjusi į knygos pristatymą, šiek tiek išsigando, išgirdusi, ką mes šnekėjom per knygos pristatymą, kad, nu, čia tiek daug alkoholio, visi kita, tai čia negi apie jūs, čia pas mus nėra to, iš tikrųjų nėra to, mes nu, normalų žmonės gesam. Aš gal labiau turėjau minį, kad ne apie tą paauglystės periodą, bet kai būna tas, kad jau ten būna 25 metai, ten dar, nu, dar vėliau, nu jo, faina, kad darai, bet o kada darim, to darbą susirasi. Nu, tai aš va dirbau, aš visą laiką dirbau ir aš to vengiau ir gal aš kai išėjau iš darbo ir sakiau, va, dabar aš čia užsiimsiu. Ne, tik ne tai, kada jau pradės, yra to, žinai, yra, bet kol tu gali, kol tu kažką... O tarkim, į pirmą koncą buvo tavo tėvai atvarę? Jie net nežinojo, turbūt, kad aš ten groju kažkokioj grupėj, žinai, aš ten tikrai niekada nesigyriu. Jūsų lyriksai, šį kartą biški aštrus yra, žinai, kai kurių dainų, ir vat įdomu, vat tėvai vat atvaro, ir tokie, okay. Mano mama mokytoja, su pirma, ir ilgą laiką dirbusi mokytoja. Tai jai ten nieko neišgazdinsi, labai, žinai, yra blogi mokytojai, yra geri mokytojai. Aš skaitau, kad ji turbūt buvo gera mokytoja, mėgiama mokinių, nes ji taip, nu, ganėtinai sugeba atskirti visų pirma, kur ten yra kūryba, kur yra menas, kur yra kažkas ten, kitaip, čia lygiai tas pats, nežinau, Koršunovo, mama ateitų į Koršunovo spektaklį, žinai, žinai, ten taip keikiasi, ten, nu, nežinau, nu, ji suvokia tuos, žinai. Aš tikiuosi, aš manau, žinai, ir mane supantys žmonės irgi suvokia, dažnai, žinai, iš šono būna netikėtų tokių susipažįsti su kažkuo bendrauju, bet tu visai netoks, aš galvojau, kad tu, žinai, ten vaikštai po klubus ir pisi mergas, žinai. Taip. Sakau, nu ne, nu, aš sėdžiu vakarais ir darau kokius, nors, žinai, ten vrapus suku su vištieno vaikui. Čia tiesiog įvaizdžia, žinai, nu, visi susikūrė kažkokį, tai visi galvoja, kad ir svaras yra pat blogiausias žmogus, kur, nu kaip ne pat blogiausias, bet jisai atrodo yra agresyvus. Gal niekada to nepagalvočiau, nu kadangi aš jį pažįstu. Jo, bet žinai, iš šono žiūrė, nes jis, nu, skusto galvą, ganėtinai didelis, sportavęs jo ir toks, nu, jisai... Nu, čia gal tas svaras iki 2-14 metų, nes jisai po 2-14, po labai, kai prasidėjo karas Ukrainoje, jis labai tada jau pradėjo labai maks viešai tą rodytą, nu, tą kitą savo veidą, nes iki tol irgi aš galvodavo, o, blemu, čia svaras, tai čia jau yra, nu... Toks bandiuga. Taip. Nu, ne, tai jo, suprantu, tai ir gerai, tai žinai, žmonės kažkokį, kurį įvaizdį pavadingim ir čia nereikia jo greuti. Ir aš irgi vaikštų po kabokus naktimis, jisai ten duodosi, oi, tik daina. O pavyzdžiui, kaip jūs žiūrėdavot į visokius muzikinius projektus? Turiu menyje, kai tarkim, laimė, tarkim, kokį nors ten muzikinį projektą vienas iš dainininkų ir jis ten gauno tavo šlovę pradinę, dar kažką, ir o jūs šia, žinai, tipo stengitės, dar kažką darot. Būdo kažkoks toks pyktis, pagėža jiems, kad kažkoks popsas su kažkokiom nuripintom muzikom ir su kažkokiais keistais parašytais tekstais, tipo, ima aukštumos ir dar kažką? Žinok, man jau dabar sunku atminti tuos laikus, kad realiai turbūt... Niekada nebuvo kažkokių
Papašai pagal kažkokį, kol pradžiai domėjomis, bet ten daugiau, žinai, iš tų visų Valinsko pradžiai, ten Rimiškiai buvo tokie... Bet nu, mes klik ir atskiri pasaulyje buvo, mūsų pasaulyje nesusidurdavo ir mūsų klausytojai nesusidurdavo realiai ir jie, mes jiem nekinkėm ir jie mums nekinkėm. Bet tarkim, nu, gerai, miestas šventas. Tikrai esat pasirodę? Ne, tai mes esam pasirodę ir viskas gerai, susilaukdavom ir mešlovės, ir iešlovės, bet toksai vaizdas, nu, ką aš bandau pasakyti, kad jie nėra lyg ir konkurentai, jie nėra... Mes lyg ir žaidžiam atskirose lygose, čia žinai, kaip futbolininkai ir krepšininkai, žinai, kurie čia labiau čia gali pykti dėl to, kad ten, nu, aišku, kažkas ten pasiėmė reklamos kontraktą ir taip toliau, bet ir pas tuos žiūrovai eina ir ten, nu, ta prasme, Rimiškio auditorija mūsų neklauso. Mūsų auditorija neklauso Rimiškio. Ir ta prasme, ir mums tas, žinai, mums jokio skirtumo, kad ten, ar ten Rimiškis malsis, ar ten, žinai, ar kažkoks kitas, žinai, koks nors Zapiškis, nu, ta prasme, Be abejo, norėtųsi persivilioti iš tos auditorijos kažką, žinai, bet, nu, taip, nu, toks, tai, tos tokios nebūdavo pykčio. Galbūt yra kažkiek ant žiniasklaidos, yra savotiškos nuoskaudos, bet vėlgi, ne tik dėl mūsų pačių, bet aplamai dėl visko gyvenime. Jis formuodavo kaip skandalingoji tipo grupė, kur, blėt, mes nesam vieną skandalą padarę. Jo, ne, nu, tai čia viskas gerai, tegul, bet aš tai ne aplamai dėl dėmesio... Aš aplamai turiu tą omenį, kad visa ta mūsų žiniasklaida, pavadinkim labiau gal ta geltonoji spauda, bet lyg ir visi kiti portalai, jie realiai visiškai nesidomi, žinai, muziką. Nu, nėra jokių muzikinių apžvalgininkų, muzikinių straipsnių rašytojų. Yra, aš nenoriu išėjus Ramūnas Zilnys, pavyzdžiui, ten dirba redaktorius, tikrai parašo gerus tarbūt interviu tenai, straipsnius apie užsienio atlikėjus. Bet realiai tai yra, jie visa žiniasklaida daro kišą pranešimus spaudai. Ten Taip. Kažkas pasidino papus, kažkas ten šnerimiškis ta. Tai va tos televizijos žvaigždės, ta va visa auditorija, jie labai intensyviai tą daro, prominas ir jie platina savo pranešimų spaudą ir automatiškai visa ta žiniasklaida užpildyta jų pranešimai. O tu atrodo darai kažką, žinai, kuri muziką galbūt leidė albumą ir taip toliau. Ir tai nėra ištransliuojama, nes visų pirma, nu, tu pats, žinai, mes irgi galim tam pranešimų spaudai kare kovot, bet tai, nu, kuo tu kovosi, žinai. Prieš papus nepakovos. Nu, prieš papus nepakovos. Galų gale, aš suprantu, kad tai ir žmonėm neįdomu skaityti gal apie muziką, neįdomu. Tai, bet aš suprantu, kad nu, man ko Lietuvoje trūksta, kad muzikinės kažkokios spaudos, muzikinės žiniasklaidos, neskubu atskirų žurnalų ir taip toliau, bet tam pačiam tuose pačiuose portaluose, jeigu tu paimi skirelį kokią nors ten kultūrą ir taip toliau, anksčiau dar būdavo muzika, pavyzdžiui, kur nors Delfi, žinai, ten, ne, gali muzika, nebėra, yra veidai, įžymybės ir taip toliau, žinai, nėra kažkokių kūrėjų aplamai to tokio statuso, jisai pasislepia geriausiai atveju, kažkur yra kažkas, žinai, vėlgi aš nesakau vien tik apie, nebūtinai apie muziką, apie bet ką, žinai, kažkoks ten išėjo ten, nu gerai, filmo premjera, jeigu ir išėjo, tai be abejo, tik tai straipsnis ten fotosienelė yra tam, kad ten ir taip toliau, bet nu, nėra, jo, realiai, supratau, nėra kultūrinės, arba yra aukštosios kultūros, pavadinkim, taip yra kažkoks, žinai, ten 7 meno dienos, ten literatūra ir menas, dar kažkas, arba yra, žinai, vien tik tai fotosienelės, papai ten užsiaugino plaukus, atsiaugino ir taip prasme nebėra to tokio... Nėra tokio kasdieninio aukštos kokybės, galbūt skaitulo apie muziką, Facebook'e ne? Facebook'e atsirasdavo, žinai, ten kokie nors gintariniai akiniai, ten kokie šuntas trigrašys, dar ten visokio, atsirasdavo tokių, žinai, kurie lyg ir kažką bando apie muziką daryti, nebūtinai kai kada ten daugiau bairiai, ten dar kažkas, bet nu kažko būdavo. Būdavo, žinai, 15 minučių, žinai, viena žurnalistė, kuri lyg ir rašydavo kažkokius straipsnius, kritikas ir dar kažkokias analizės, bet nu šiaip, elementariai, žinai, nėra kritinių straipsnių, pavyzdžiui, buvo mama apdovanojimai. Kažkoks muzikantas, ne šiaip, kad surašytų, tas buvo tas suknelė, tas, bet nu kažkas ten už, nu, Taip. Analizės, ar čia gerai, blogai, galbūt eina mes ne tą kryptim, žinai, nu, ta prasme, man patinka, žinai, aš domiuosi muziką, aš kaip sakau, melomanas. Taip. Bet Lietuvoj nėra absoliučiai nieko. Mes galų gale išleidžiam, jaučiu, kaip būna Išeina kokia knyga, viena ten kokia roko istorija, ar ne, ir vienu metu surašo viską ir viskas ja. Tokią apžvalgą padaro, bet šiaip jos, jo, kaip ir nėra. Nes, nu, aš įsivaizduoju, užsienį vis tiek daug yra kažkokios, žinai, bet vėlgi, gal tai yra specializuoti žurnalai, o visi jau tie portalai tenai gal irgi yra užgrūsta tik tai žymybių nuotraukom, Meghan Markle, žinai, ten vestuvės. Nu, tai yra galbūt normalu ir aš dėl to nesiskundžiu, tai yra toksai gyvenimas, toks pasaulis, bet man va, tas, žinai, gal yra. Bandėjai galvot kada nors? Kur stovėtų sindikatas, jeigu būtų kokia, tarkim, Amerikoje?
Nes kartais, va, nežinau, aš taip pagalvoju, kad tarkim, va, mūsų podcastas, kuris maždaug būtų, jeigu jis būtų Amerikoje, kokiam va, lygi, žinai, koks jisai būtų? Aš nežinau, aš kai kada, mes dažnai būtų klausimus, važiuojam, kur nesakom, tu įsivaizduoji, mes dabar būtum ten Amerikoje, mes dabar skraidytum private jetu ten ir taip toliau. Saskalaidavo taip pat. Ne, šiaip, Škotum. Kai kada, aš nežinau, iš tikrųjų, labai tiksliai nežinau žmonių požiūrio į mūsų grupę ir mus, ir aš nelabai įdomiuosi, nelabai gilinuosi, bet kai kada atrandi, žinai, vat, jūs dar gyvi, jūs dar grojat, jūs dar kažkam įdomus, nu būna tokių, žinai. Ir ta prasme, aš galiu, vat, nueiti tą patį Spotify, kur Spotify, pavadinkim, yra, nu, muzikos pasiklausimo platforma ir tai nėra kažkokių pensininkams skirta ir taip toliau. Ir tu pamatai G&G sindikatas, žinai, jo klausytojų skaičius ten yra, žinai, duoda čia. Vis tiek galima tuo, žinai, matuoti. Taip. Kai tu pamatai, žinai, kad tai yra skaičiai, kurie prilyksta bet kokiom, žinai, beveik Lietuvos, nu, didžiausiam žvaigždėm, nu, tai vienus lenkia, kitus, ne, aš dabar nepasakysiu, gal aš nusišnekėsiu, gal ten yra kas mus lenkia, bet tai yra tikrai dideli skaičiai, klausytojų skaičius, žinai. Mhm. Mes esam po šiai dienai labai klausoma grupė, labai mėgiamai, mūsų koncertus tebevaikšto žmonės ir viskas yra gerai. Galbūt blogai, kad mes per tą karantiną šiek tiek patys save įsistumėm į kampą kažkokį, mes esam įrašę albumą, bet jisai mums pasirodė, kad, nu, o kam jis reikalingas, mes jo niekaip nepabaigėm. Jau 2 metai mums trūksta vienos dainos. Davai dar įrašom vieną dainą ir galėsim leisti. Nu dar, vat, vienos dainos trūksta. Ir 2 metai trūksta vienos dainos ir niekaip, vat, niekaip jos nepabaigėm. Tai šiandien, kaip tik įvyksta įrašas, mes renkamės vakare su grupe, ten perklausinėsim tuos įrašus, galvosim, ko trūksta, taip toliau, ką dar rašinėsim ir išleisim naują albumą, naujas dainas, žinai, kažką darysim. Gerai, lauksim. O apie pačią knygą dar, man labai įdomu, kiek truko pats knygos rašymas? Aš labai greitai ją parašiau, kai aš, beje, knyga išėjo ir susilaukė labai teigiamų recenzijų, nemažai gerų atsiliepimų, dalyvau įvairiuose renginiuose, pristatymuose mane kvietė, ten, žinai, davė interviu ir pradėjau suktis ten tam rašytojų būreliai visą laiką ir kažkaip sakydo, mano leidėja Ūla visą laiką prisimė, va, kas jis parašė knygą per 6 mėnesius, visi, per 6 mėnesius, aš taip, blėt, iš tikrųjų parašiau per 3 mėnesius, žinai, ten po to tik 3 mėnesius redagavau, nu toks buvo, kaip čia taip, žinai, aš ją labai greitai parašiau, bet dirbau intensyviai kažkur 3 mėnesius, tada suradau leidėją, kuris pasakė iš karto, kad jo, mes šitą knygą norim leist, nu ir tada dar 3 mėnesius vyko redagavimas. Ir... O daug skiriasi pirminis nuo galutinio varianto? Buvo daug redakcijos? Ne, nu tai yra teksto korektūra, ėjo labai daug. Ir aš iš karto, kai, matai, kai tu 3 mėnesius praleidi prie knygos, tuo metu man atrodo, čia velniškas darbas, tu esi ant tiek pavargęs ir aš galvoju, man lieps perrašyti ką nors. Sakysiu, ne, siunčiu, velniop ir nieko. Nu ir ten mes susėdom, pasišnekėjom ir sakėm, man va čia va, šitam va, vienam skyriuje, va čia va kliūna, čia toksai va, pasikeičia tavo pasakojimo stilius, čia va dar kažkas. Nu tokių, žinai, gal tu čia pabandyk perrašyti, biški palsėk, žinai, tą vietą perrašyti. Ta prasme, tai nėra, kad, žinai, o tvai gal jie ten daro taip, gal jie taip daro taip, bet nu tokių objektyvių, žinai, pasiūlymų, kad ten va, va tos vietose čia, žinai, kažkaip va ten... Ir po to ten be abejo sakinių struktūra, kuri, nu, pas rašytojus, aš nežinau, gal kiti moka ten, žinai, tobulai sudėliot. Aš tai nesu rašytojas, kablelių nesudėliosiu. Bet iškart dar norėjau pagirti, kad labai retas dalykas, nu, ypač per filmus daugiau atspindi, kad pas tave labai geri dialogai. Tai aš ant to knygą tik tai rašiau, man pačiam buvo juokinga, aš vaikščiau su ausinėmis. Buvau pasidaręs playlistą tokį, kuris įvaizdavau maždaug taip groja grupė Alkūninis Velnas, va tokia muzika, susirinkau savo mėgiamą garso takelį 60 dainų, 3 mėnesius aš vaikščiau, nu, atsakau, išeinu gatvę ir kai tu daug laiko, žinai, praleidi kurdamas, tau, žinok, pradedi girdėti dialogus, jau, žinai, tau jie pradeda šnikėtis ir tada galvo, reikia grįžti greičiau užrašyti šitą dialogą. O čia dar, žinai, toks ir toks dialogas. Nes, pavyzdžiui, aš visą knygą skaičiau tavo balsu ir aš įsivaizdavau, kad jo kastetas taip ir šneka realybėj. Nu, ta prasme, jisai šneka taip su savo, nu, ta prasme, žmonės. Jo, mes daug keikiamės, galiu pasakyti, pripažinsiu, žinok, aš tai labai daug keikiuosi, kai mes važiuojam su Hebra mašinui. Bet, nu, ne visą laiką, ne tas, kad vien kiks mažas, bet vat, jeigu dabar čia šnekėčiau, mašinai, tai blim, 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 tik pip, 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 pip. Bet, žinai, bet tokių negrubių, tokių, supranti, nu, tokių...
Bet būna tas, kur jau vieni sako, gerai, mes ten knygui, filme, dabar mes čia keiksimės. Ir labai perdė, tai perspaudė ten, kur ten kas ten žodis. Netikras būna tas veiksmą, kuris nei pagyvino prieš tai sekantį žodį. Ne, tai jeigu dabar sakytume, nu davai, dabar, vat, o gali, vat, vat, ir tikrai nesigautų, nu, vat, pradėt kalbėt kažką keikiantis. Bet jeigu tu, vat, su hebra šneki, žinai, tai automatiškai išlenta. Tai. Man tas labai būna juokinga, žinai, kai kada į koncertą su mumis važiuoja kieno nors vaikas, pavyzdžiui, mano vaikas irgi važinėja, važiuojam kur nors į koncertą. Ir visi kažkaip aš jau, nu, tada jau nesikeikiu visai, aš namie visai nesikeikiu, aš niekur nesikeikiu. Tai vat autobusiukiu. Bet draugai pamiršta, kad su manim važiuoja vaikas. Ir pi, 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 piri, pi, pi. O gerai, tavo vaikas dainuoja tavo dainas? Ne. Neklauso? Ne, jis klausydavo vienu metu. Bet jis taip labai, žinai, man labai patiko, jam dabar yra 12 metų, žinai, kai jam buvo 10 metų, kokia jis klausė Tu ne karalius. Ten yra priedainis, žinai, yra dvi versijos. Mes yra su keiksmažu, tu negali manęs kaip ten užpist, nes tu ten nedievas. Bet, pavyzdžiui, kiem nors renginiai, koncertą mes galim sudainuoti tą užknist. Taip. Aš nežinau, kodėl mano vaikas irgi kažkada ėjo, gal kažką, tu negali ten, žinai, tą dainą. Mal klauso ir kartu ten, žinai, pasausiniam klauso ir kažką ten dainuo. Ir žiūriu, tu negali manęs užknist, tu mane darbą. Nu, vat, irgi pakeičia visai. Tai nežinau, bet aš tą nedemonizuoju, žinai, kažkui keiksmažodžiai. Žmogus turi atsirinkti ir suvokti, kad yra vietų, kur galima keiktis, kur negalima keiktis. Žinai, man keiktis kažkur viešai yra negražu ir to niekada nedaryčiau. Ir mes koncertuose savo jau dabar suprantam, kad žmonės ateina su vaikais, ten su dar kažkuo ir. Kaip ta nuotaika būna? Ja, tai vat minėjas varas, kur sako, repuoja ir žiūri, užsikabinęs vaiką ant pečių, žinai, tėvas, taip paklausos ir tu supranti, kad greit pakeičiai žodžių, žinai, dar kažką. Labai jokingi, iš tikrųjų. Tai vat, nors aš sakau, labai yra, man atrodo, palauk, Odžių veršin, tai jaunimo grupė. Ir man atrodo, pas juos labai daug keiksmažodžių yra. Gali būti. Aš neklausiu. Sorry, Remi. Ir ten vaikai, tai... Sorry, Remi, sakai. Nu, jo. Ai. Sorry, Remi, neklausau, nes jis buvo... Oči turėtų pasakyti sorry, Remi. O tarkim, nėra žiūrėjai senas dainas ir norėtum kažką pakeisti? Ar tau, kaip buvo, taip rašėm, taip galvojom, taip turėjo būti? Žinai, tekstinė ir repavimo prasme, tai be abejo, tenai, nu, ne viskas yra gerai. Muzikinė prasme, aš kartais stebiuosi, kaip mes naudodami tų laikų techniką sugebėjom kai kada padaryti taip, kad čia skamba, žinai, velnis, kaip čia dabar, iš kur čia taip skamba, gi mes ten rašėm, žinai, vos nesubūtinę kažkokią aparatūrą. Čia nesiniai buvo mūsų Gatvės lygos 20-mečio gimtadienis, albumo, kuris mūsų ten tas vienas išėjo populiarus labai ir mes tada prirašėm daug visokių dainų, kur tikrai daug keikėmės ir labai kreivai repuojam. Tai aš dar nieko, aš dar ten kažką ten dėliojus į kvadratus, dar kažką ten prisirašiau, bet Svaras tai negalėjo niekaip išmokti tekstų, nes jis ten tokį džiazą pavarė, kad šiais laikais atkartos nerealu, tai čia buvo labai didelis iššūkis. Kaip taip antrą kartą taip surepuoti tas dainas, kurios buvo surepuotos, nes ten yra labai daug dainų, kurių niekada gyvenime negrojom, bet tik tai tą vienintelį kartą Kauno Žalgirio arenai prieš mėnesį tas dainas atgrojom ir nežinau, ar dar kad nors grosim, kad ir tą patį streetballą, juoda balta, ten dominuojantį rūšis, net jisai, man atrodo, tekstą, ten neišmoko kitą tekstą, nu ten ir niuansai. O, nes, pažiūrėjau, pas jūs buvo vienam tekste, ten kažkaip apie dainuoti, kad užsimesti dozę, atsidurti pediku bare ir man to, kad jis dabar neberepuoja taip. Aš išėmų tą žodį, jo. Kažkaip, nes nu, vat, labai įdomu irgi stebėti, kad čia jokio kaltinimo nieko nėra, čia tiesiog, kad kaip keitėsi. Nu, jo, tais laikais atrodė normalu, žinai, ir dabar tu galvoji. Bet čiagi, kad yra įrašuose, man dėl to nėra gėda, tai yra normalu, tai tuo metu mes tokiam laikmetį augom ir tas yra, žinai, čia lygiai taip pat, kaip, žinai, kai dėdės Tomo trobelėje, žinai, pastovėjai ten apie negras. Nežinau, neužblokosiu su laido. Ne, viskas gerai. Tai, bet dėl to dabar cenzūruoti tą knygą ir keisti, mano nuomonė yra nesąžininga ir neteisinga. Aš nežinau, ar tai yra daroma, bet, nu,
čia tuo metu tai prašė ir toks buvo mąstymas. Ir taip turi būti, žinai. Ir galbūt netgi galima pasidžiaugti, kad per tą laiką mąstymas pasikeitė. Nu, ta prasme, tas, žinai, nu, dėl to trinti istoriją ir ją gadinti, žinai, nu, aš manau, kad yra neverta. Bet šiuo metu, aš net nežinau, žino, kadangi koncerte kažkas būna bekuoja, tai reiškia, viršaus tuos, žinai, žodžius uždėti, tai gal kažkas iš mūsų grupės dar ir užbekina, bet aš šitą žodžių tai tikrai nėra, aš net ir keičiu ir pisime mergas išimu, tai ta iš... Nu, ta, šiaip, tekstai yra gyvi ir jie dažnai keičiasi. Jau šitą eilutę teina žmona, taip žiūri rankos sudėjus. Nu, ką sakysi? Ar yra planuose pratesti knygų rašymą kažkaip tais? Čia tokia irgi tema. Aš iš tikrųjų esu beveik parašęs knygą ir prieš metus beveik parašiau ir niekur nieko nenuveikiau su jie, nepabaigiau. Su rašymu ir aplamai kūryba vis tiek yra tas dalykas įprasminimo gal. Vardan ko tu tai darai ir kam. Kai tu supranti, kad finansinio jokio didelės gražos nėra, vardan garbės, kad tu būsi rašytojas ir kažkur ten pristatysi, atsisėsi ant kėdės ir kažkokioj bibliotekoj papasakosi kažkam, ar man to reikia. Ir nu, tu turi turėti norą. Tai iš principo mane gal savotiškai, nesakau, kad sužlugdė, bet atmušė norą pabaiginėti ir dirbti prie jos. Aš du kartus dalyvavau kultūros tarybos stipendijos stipendininkams remiamuose, kad man finansuotų man knygos rašymui. Tai yra normali veikla ir muzikantam visą laiką, pavyzdžiui, jūs norit kurti albumą, norit kurti ten dar kažką, gali rašyti paraišką ir kultūros taryba skiria pinigų. Tai aš du kartus sudalyvavau, du kartus likau už brūkšnio ir negavau pinigų knygos rašymui. Nes, nu, galbūt, aišku, neparašau geros paraiškos, nors ta paraiška nėra bloga. Bet vėlgi, aš taip įsivaizduoju, kad, nu, aš nesu rašytojas, kuriam kultūros taryba duos pinigų. Nu, tokios literatūros Lietuvai nereikia. Su tuo aš, vat, susitaikau, susigyvenu ir galvoju, nu, nereikia Lietuvai tokios literatūros. Nes iš dalies suprantam, net nes aišku, nes knygų rašymų, bet irgi ar stand-upas yra menas. Nu, tai vat, ir žinai, tu tada, ir toks... žinai, ir jeigu, žinoma, kai tu gyveni iš to, uždirbi pinigų, tau, žinai, savotiškai tai neskauda ir tu darai savo. Bet kai tu konkuruoji vėlgi, pradedi žaisti toj lygoj ir toj lygoj, žinai, tai nu, tu norisi, kad konkuruot su tais rašytojais, kurie, žinai, galbūt ten gali daugiau laiko skirti, žinai, ten dar kažką, žinai, nu, nori užžaisti toj lygoj. Jo, mes čia irgi tokio turim gal ir nuoskaudų ir pykčių, nes esam bandę ten su tam tikrom, nu, mes tokio minimaliom pareiškojom. Pradžiai buvo tie pykčiai, dabar tai... Ne, tai aš sakau, čia pykčio nėra. Čia sakau, yra tas toksai, žinai, aš pradėjau ją rašyti tikėdamas, kad, žinai, nu, gausiu. Vienai par kitaip, galbūt, žinai, nes, pavyzdžiui, muzikiniam, žinai, projektui gavau, viskas gerai, ten padariau, atsiskaičiau. Va, nuostabi plokštelė, nuostabus pasakojimas, geriausia Lietuvos kultūros tarybos investicija ever. Ir galėjo būti ir knyga, žinai, ta geriausia kultūros tarybos investicija, žinai, bet, nu, vat, nes tikrai žiauriai gerai, žinai, parašiau ten toks, žinai, trileris, komedijinis, viskas, nu, bet... Bet dar, vat, irgi norėjau pagirti labai knygoj ta neperspausta ir labai vietų ir laikų esanti komedija. Jos nebuvo nei per daug, nei per mažai, va, toks... Kaip prieskonis buvo visur ir labai toks man džiauriai patiko. O beje, šito Žėručio gatvės albumą, tai man irgi daug kas sako, kad tokie žmonės kaip Justinas Žilinskas įvertino, labai ten parašė paustus, labai ir išgavojo, wow, nu negali būti, ir pasirodo, kad gali. Tai aš tiesiog irgi sugalvojau, kad pradėdamas rašyti ir dabar vėlgi susiduriu su tuo, pradedi rašyti kažkokias dainas, žinai, ir tu užsikabini ten pasakoji tam tikrą istoriją, nes vėlgi pas mane yra dainos labiau tokios naratyvinio pasakojimo, nes aš gyvenu ne poetas, man nesigaunu gerai, nesigaunu gražiai, nesigaunu, aš galbūt nemoku nuo širdžiai, nes nu, aš esu uždaras žmogus pakankamai, ta prasme, jausmų savo demonstruoti dainose nenoriu būti nuogas dainose. Man, ta prasme, aš dėl to savironiškai, žinai, ten galbūt ten dar kažkas. Ir man lengviausiai sekasi vystyti naratyvinį pasakojimą, kuriame
kažkokią vystomą dainos istoriją. Ir tu susiduri su tuo, kad per vieną dainą čia neišeina išvystyti. Ir tada galvoju, gal reikėtų padaryti visą normalų pasakojimą. Taip atsirado šita visa Žiručio gatvės byla, kurioje ten detektyvas. Ok. Bet vis tiek spėjau per tavo tekstus, tokiesi uždar žmogus, vis tiek išlieji kažkokią tą dalį savęs ir galima atrasti tą tavo... Ne, tai taip, galima, bet žinot, nu, visos dainos beveik yra apie meilę. Nu, realiai, tai paimkime. Jeigu tam poezijos, tai kažkokį, žinai, nesakau apie meilę, čia, žinai, meilė moterį, apie bet kokią ten, apie kažką gyvenimą, jausmas ten, koks nors, tu paimsi, žinai, koks nors Mamontovas, nežinau, ar ten Mikutavičius, jie, žinai, jie ir nuširdus. Jie. Nors Mikutavičius, ne, jis labai irgi gerai man patinka, kaip rašo, jis irgi ganėtinai, aš irgi norėčiau mokėtai parašyti, nes jis moka ten apžaisti tuos žodžius. Bet labai daug žmonių dainuosi demonstruoja nuoširdumą, dar kažką. Aš nemoku demonstruoti nuoširdumą, nesakau apsimetinėti nuoširdžiu. Nu, da prasme, man spekuliuoti jausmais, man labai nepatinka savotiškai tas... Nu, apgaudinėjimas toks galvas, nebahūriška. Nu, gal nesakau, kad nebahūriška, bet man manipuliuoti ir spekuliuoti jausmais nuo širdumų, žiūrėti kamerą ir ten, žinai, va taip, o, išgyventi jausmus. Nu, man nepatinka. Aš negaliu, man gėda. Tai, lemai, dėl to, nu, tas ir yra, tai tu, žinai, skuri savo tą tapatumą. Ir tu, koks esi toks esi. Ir nekartą buvai minėjęs, kad ten ir kompleksai ir buvo dėl balso, dėl dar kažko, kad aukštesnis dar kažkas, bet ta, žinai, tas visas katlas, jisai ir sukuria tave, žinai, kur esi. Tai jau reikia džiaugtis to. O kaip manai, tarkim, G&G sindikatas viską jau išspaudė iš Lietuvos, ar dar yra kažkas, ką galit paimti kaip grupė? Nu, mes dar vestuvėse nekarto negrojom, man atrodo. Savo norų negrojot ar nekvietė? Gal buvo kažkokių pakvietimų? Žinok, nežinau, iki mūsų, žinai, mes turim vadybą ir ten, šiaip esam, man labai patinka, kad esam tokia grupė ir man patinka, kad atėjo tokie laikai ir kad Lietuvoje visi dirba to modeliu. Kai aš prisimenu, kai mes pradėjom daryti, nu, buvo toksai, nu, vat, kaip tie, vat, pinigai, nu, toks, nu, bili birda buvo, pavadinkim taip, nu, visiškai, nesakau, kad muzikiniam pasaulyje, bet visur, už scenos, prie scenos, ten laidai sujungti, nesujungti, atsijungė, nu, gal jau taip nebuvo, bet ir dabar yra, nu, toksai, viskas yra, nesakau, kad absoliučiai ten aukščiausiam pro lygyje, bet tikrai pro lygyje viskas sustyguota. Lietuvoje, pavyzdžiui, pas mus grupėje su vadyba yra, nu, man nereikia nieko žinot. Man pasakė, važiuojam tada ir tada, kur tave paimti, ta ir tą valandą, sudėlioju grafiką, kas po ko važiuos, kokią mašiną atvažiuos, aš atsisėdu. Nu, alaus norėsit, ar vandens, ar ko, žinai, nu, sceną atvažiuoja visi... Visi šitie scenos darbuotojai, pavadinkim, taip pasitempę, gražus, viskas paruošta, nu, tau, mane savotiškas ta žavė, aš nežinau, jūs irgi turbūt susidarėt, galbūt ne visur, žinai, ir ne visą laiką tas yra. Tenka. Ne, gal matai, tai jūs gal klubose daugiau kažkur grojat, ar kas, žinai, nežinau, nu, žiūrint kur, bet šiaip Lietuvoje yra, arba jūs nematėt, kas iš tikrųjų yra blogai, bet, nu... O iš tos vadybos, kiek knygos herojus, vadybininkas, kiek jis yra tikras, ar čia irgi sujungtas yra asmo iš personažas iš daug patirčių? Yra sujungtas iš daug personažų, bet be abejo, mes iš mūsų vadybininko grupės draugai žvengi, nu, rolas, žiūrėk, jau įsitempė vieną kakto, jau ten dar kažkas. Jis tikrai, kai kada, tipo, labai toks, žinai, kur stresuoja, baro stresą ir taip toliau, ir jis sakė, ramiau, viskas gerai, nu, viskas bus, nevėluojam, ramiai, sustojam dar, alaus nusibergam, žinai, nu kur, be mūsųgi nepradės, nu, visio, toks mes tokį, žinai, bandom. Bet ar vadyba augo, kaip suprantu, irgi kartu su jumis, ne, nebuvo, nu, nes jeigu ten yra dalykų, kurie ten tiesa toj knygoj, tai irgi tokas buvo... Tokia... Ten apie mane buvo, biškai, ten kaip vadybininkas, aš ten save pavadinau tuo konservatoriją besimokančių iniciatyvių kvailių, nes aš toksai tuo metu buvau ir ten tikrai, nu, čia kaip pasakau apie tas plokštelę, kur su užsienį leidau, mesgi aš turėjau klubą, kartu su Donsiavu Vilniaus senamestyje, kuris veikia... Jūs 3 mėnesius ir ten mes iš ten tam klube užsidirbom pinigų ir padarėm įrašų studiją. Tada. Nu, tai aš toksai kaip ir užsėmiau tą visą vadybą, ten tą veiklą. Čia porno kažką. Sound studija? Taip. Apie pavadinimą. Ir pavadinimas dėl to, kad mes nusipirkom 4 takelių magnetofoną, kuris vadinasi Porta Sound kažkodėl. Nu, portatyvinis, okay. Toks nešiojimas
įrašinėjimų dalykėlis, į kurį gali keturis takus įrašyti ir ten suvedinėti. Nu ir kažkaip, net neatsimenu, kodėl, porno sound, porta sound, porno sound, nu toksai. Bet, o tuo metu nebuvo kažkokio tai dėl pavadinimo... Ne, tai tuo metu supranti, nebuvo interneto dar, kai mes darėm. Po to, kai atsirado internetas, supratom, kad interneto svetainės savo studijos sukurti negalim. Ir man atrodo, kad per mažosius miestelius, kai tarkim, vis tiek koncertuodavo dar kažkas, yra buvę, kur prieina per didelės fanės arba fanai pasisveikyti arba dar kažką. O ką reiškia per didelis? Kur nenuina po to... Jo, jo, kur tokia kaip stalkeriai, ne stalkeriai, bet tipo, mes jau priėjom ir mes dabar nuo jūsų nesitrauksim. Ne, nu, būna va tokių kuriozinių situacijų, kur mes irgi kai kada nesuprasom. Dar buvom labai jauna grupė, pavadinkiu taip, grojom naktiniam klube Malibu. Čia Žirmūnos yra toks klubas. Aš nežinau, vienintelį kartą gyvenime ten grojom. Ir tą patį vakarą turėjom groti Alytui. Atgrojom Malibu. Išeinam parūkyti, ten rūkom, laukiam, kada čia kas išeis vairuotojas, išeina dvi mergos tokios su balinėm suknelėm, sako, vyrai, gal turit prisitek, nu, pridengiam, ne, pš, pš. Tai kas čia toliau, ką čia dabar rūkom, tai mes važiuosim į kitą koncertą ten, į Elytų, o galima mum kartu? Sako, prašau, lipkit į autobus, tos mergos iš klubo išėjusios, ten ruduo gal, jos tom suknelėm sulipo į tą autobusiuką. Ir rimtai nuvažiausiu visi Elytų. Bet aš pasakojau, mes tai tokie, kur, žinai, mergos autobusiuką. Ir susidėjom taip rankas ant kelių ir ką čia dabar daryti? Nesąmonė mašt. Tai mergos autobusiuką. Ir kur čia dabar? Nuvažiavom su jom į Elytų, atgrojom. Vėl sulipom, tai kas vėliau? Nu, tai į Vilnių važiavom, gal, nu, tai jo, važiavom, grįžom atgal į Vilnių, gal trečią nakties ar ketvirtą. Visi jau pradeda, nu, vairuotojas mus mėti po namus. Ir mergo vadybininkas, o tai kur jum? Tai mūsų striukės liko Malibuo, mes patys iš Šalčininkų ar iš kažkur. Tai kur jum dabar dėtis? Yeah, yeah, yeah. Tai pas jūs tai jos nakvojo. Vienu žodžiu, ir po to kitą dieną, man atrodo, jos tuvežė ten kažkas, kad prisiduotų tas striukės ir taip turiu. Tokie, bet... Kur nesąmonė. Ir dar negana to, kad mes iš Alytaus ne tik mergas pasiūrėjom, bet dar Fumito. Fumito tai tas tokia špilį, kur galėjo. Kodėl čia taip random? Kažkas įgėlė. Nežinau, nes Fumito jis vedė tuo metu tą renginį kažkokį. Parvešin. Tai žinau, vadybininkas nuo mane labai pyko, nes tai buvo pirmas mūsų kontaktas su Fumito. Aš Fumito klausiau, Fumito, kai tu važiuoji tokiu metro, ar daug žmonių yra be vieno piršto. Kas tu nesąmonė šią klausimėjai? Bet, man čia ant tiek surrealų yra, kur sindikatų savo. Aš jo į Elytų su dviem rendam panom ir dar prasiveža Fumito kartu. Čia kažkas skečia. Aš nebūčiau patikėjęs, kad tas per vieną žmogų, kuris spaudė ranką Fumito dabar. To aš jam spaudžiu? Jo, ne, nu, tipo, ir tipo viskas. Koks jis realybė? Jis taip ir kalba, ar jis... Aš, žinok, jau nebeatsimenu. Jisai šiaip irgi tylėjo. Dvi mergos turėjau to pusiuk. Mesgi visi sėdėm tokį, žinai, ir ką čia dabar daryti? Aha. Tai tipo, jau gal čia dabar kažką, čia, žinai, gal užkalbint, gal čia atsisėsti taip, žinai. Nu, bet va taip. Nesat pasirodę visie klube dar kažkur kokiam, nu, pavadinkim taip, Lietuvos mafijos atstovams. Nėra buvo pasitaikę? Jiem konkrečiai kažkokių tokių, žinai, kad kontaktų nebuvo, bet nes... mes esam groję apdovanojimuose. Bravo apdovanojimai, kurie vyko Vikondos salė, Vikonda, tai čia priklauso šitam Uspaskikui, Kėdainiuose. Ir į tą, kaip tik renginį, buvo atvaręs Henrikas Daktaras. Ir Henrikas Daktaras, aš nežinau, kas jam ten sužiūrėti, kodėl jam reikėjo, jisai su visais fotografavosi. Jam labai patiko, nu, jam reikėjo gal išėti į viešumą ar kažkaip, kad, nu, save pozicionuot, kaip ten. Tai žinau, vat, kad su Henriku Daktaru šalia buvom, aš nedariau nuotraukos principingai, žinai, nes štų tai nenoriu. Nebuvo baisu sakyti Henriku Daktarui, kad nesifotkinti. Ne, gal supranti, ne tiek jisai lindo prie visų fotografuoti. Buvo, nes ten vat, prie Duncevo žmona buvo aukšta blondinė, žinai, tai su jie kažkaip fotografavosi. Prie mūsų gal ten nelindo, bet žmonės patys su juo ėjo labai, žinai, fotografuotis. Ten su tai vat, jį vat kaip ir... Buvom tam kontakte, o daugiau tai žinok. Nes ta buvo mamanė, ne, kaip sakė, ne. Sako, prie grosi juodo orchidėją. Ai, nu jo, jam klubose. Jo. Ta tokia, žinai, kur dabar žia, yra šaivos, dainuosit šitą ir viskas. Nebuvo tokių atvejų? Mum buvo kitas labai, ne, žinok, mum tokių atvejų nebuvo, bet mum kitas toksai. Mes grojom Druskininkuose tokiam klube,
Bet čia netaip ir seniai, prieš kokius 4-5 metus, gal 6-7, nežinau. Bet žinau, kad čia netaip seniai, palyginus. Ne karjeros pradžioje, jau eurai buvo. Atgrojom ir ten mes ten, žinai, nu, uždirbom kažkiek ten tų pinigėlių, vis tiek ten honoraras neblogas pas mus, visą kitą, bet, nu, aišku, pavedimu. Ir nueinam į persikrimo kambariuką, didžiajus po mūsų pradeda grot ir už 5 minučių įsibėga į kambarį. Hebra, man davė 200 eurų, prašė pagrot Tomą, ar galiu? Visi taip, blėt, kodėl ne mums? Ta Toma 3 kartus gyvai pagroja, ja, ja, ja. Būtų davę tas 200. Nu, niekas sunku, žinai, bet nu, niekas nesiūlė. Tai, o va, didžiajui, tai gali, eik, eik pagrok, žinai. Nueinam, žiūrim, jis tą Tomą. O mes kaip tik pabaigėm su Tomu grot, žinai, ir Hebra ten turbūt gėrė šampaną, visą kitą norim čia dar kartą, žinai. Jam davė 200 eurų. Žiūrėk, knygui ten buvo minimi vardai, ten kai kurie kaip Mija, Stano, be abejo, ar ten kiti grupės nariai. Ar niekas nesvyko, kaip jie buvo pavaizduoti, galbūt kažkaip nepatiko? Nu, aš ten labai didelį kontaktą ir nejau su Mija, tai tikrai niekada nepažinau, bet aš ją įdėjau į knygą ir tikrai yra, nu, gyvenime kelis kartus esam susidūrę ir man buvo labai nemaloni, kaip elgėsi, tai aš ją netgi lyg ir kerštaudamas įdėjau. Norėjau, o su Stano mes esam nuo seno, nesakau, kad draugai, ne draugai, bet seni pažįstami ir aš su juo tikrai susitikęs visą laiką draugiškai sveikinuosi ir apsikabinu ir aš jį laikau gerų žmogum, visą kitą gali jo muziką ten nepatikti, nors aš aišku nepažįstu, gal jisai ten nežinau, gal ką nors ir blogo daro, gal narkotikus vartoja, nežinau, bet nu, aš šiaip gerai su juo sueinam, susitikę visą laiką pasisveikinam, apsikabinam, tai... Jisai, aš nežinau, ar po knygos rašė man kažką, ar nerašė, bet tuo metu buvo, kaip tik aš išleidau knygą ir po mėnesių ištiko nelaimė, tai yra vėžio diagnozė, tai aš jaučiausi šiek tiek nemaloniai, bet vėliau jis irgi rašė knygą, į knygą įtraukė mane, bet geras personažas. Čia toks keistas atlikėjų bifą, žinai, kur tipo, ne, tai nuvaro, bet aš tai savo knygą rašysiu, tu, aš tai savo knygą. Man atsintė Zilnys tą knygos ištrauką, kad tai su juo viskas yra neblogai. Man blogiau buvo su Saulim Baradinsku, gal Saulis Baradinskas, aš vienoj knygos vienoj vietoje jie suitraukęs, kad o, čia filmuosim klipą su Saulim Baradinsku, kai faina, ten taram param, žinai, čia faina ir... Vieną dieną per Instagramą siunčiu Baradinskas nufotkinęs tą, o kaip faina, kaip čia, žinai, jėga. Aš sakau, žinok, aš atsiprašau, o tai kodėl čia, žinok, tai viskas fainai. Aš lau, jis dar neiškai, tos vietos, kur eina nakui, tas Baradinskas, tai jis filmuoja. Jis daugiau man neatsinė, bet aš visą laiką jo labai bijojau, žinai, ten, ypač dar, kai jo antrą pusę vištą išvadinau, nors, nu, nežinau, kam tą dariau, bet... Taip reikia, žinai, taip. Taip, bet neseniai, čia prieš kokius metus aš turėjau su juo reikalų ir mandagai pasišnekėjom, apie knygą nešnekėjom, viskas gerai, susidraugavom Facebook'e ir nežinau, aš tikiuosi, nepykstam. O dar vienas, guli tą peniginę pas Mariną rankiniai. Kas čia per Mariną? Ar jūs pavardėjai iš 3 raidžių yra? Aš net, žinai, čia su šitą dainą yra labai toks keistas dalykas. Aš rašiau tą priedainį, bet aš tikrai, man atrodo, negalvojau konkretaus personažo arba nežinojau, kad jį ten iš tikrųjų priklauso jam. Gal net nebuvo tuo metu labai žinoma, kaip ten išskirtinė tuo atveju. Ir netgi atsimenu, kad guli turėjo būti blondinė, pupytė, lyg ir kažkaip apie jas buvo, žinai, rašyta daina, bet tikrai nesinorėjo, vat, konkrečiai, bet va taip gavosi. Nežinau. Gerai, tai tiesiog nebuvo taikytas konkrečiai nebuvo taikytas, kažkokį tai asmenį. Nebuvo tikrai taikytas ir man atrodo, aš dabar sunku atgamint, žinai, gal, nes man atrodo, tas buvo įdomus toksai niuansas, kad mes tą dainą sukūrėm, nes buvo viskas gandų lygyje, kad ten jos kažką ten tos, vat, yra Lietuvoje ta manekenės, pseudo ten manekenės, kurios važinėja ten į Emiratus ir ten, ir tada išėjo kakadų laida ir mes tą intro panaudojom, kur pačios jau jos šneka, kur pikul, kur ten sako, nepagautos žankos nevagis ir taip toliau. Ir kad man kažkaip atrodo, kad mes truputį užbėgom, kurdami už akių visam tam ganėtinai viešam skandalui, nes matot, mūsų labai ilga kūryba yra. Mes, kai pradedam dainą įrašinėti, mes, nu,
pusę metų užtrunka. Ilgiau nei knyga. Nu, dėl to, kad yra daug žmonių, ten, žinai, ten vienas tekstą pasirašo, tada kitas, kol paklauso, pasirašo tekstą, tada trečias gal ten pasirašys tekstą, tada dar didžėjus kažką įskrečiuos, suvedimas, ten masteringas ir taip toliau, nu, ten ilgai užtrunka. Ir man atrodo, mes tą dainą kažkaip išleidom, kaip tik buvo tas skandalas ar kažkas viešas, ir kad mes ją lyg buvom pradėję kurti iki tol, ir lyg tai... Ar Marina įsirimavo, o gal buvom girdėję, ar buvau girdėjęs, kad yra tokia, žinai, bet kad ji nėra ten kažkokia, žinai, centrinė figūra, žinai. Mm-hmm. Nu, vienu žodžiu, kad čia daugiau atsitiktinumas yra negu kad specialiai taikyta, nes aš manau, tikrai nebūtų tiek jėgų, drąsos ir įžulumo konkrečiai kažkokio žmogų bet svaryti. Bet negali Lietuvoje pykti per daug ant kitų atlikėjų, mes per maža šalis esam. Mes visi vis tiek galiausiai dalinais vieną sceną, tu atsitūksi. Jo, čia labai buvo faina, mes irgi, pavyzdžiui, frifinga, žinai, čia tokie kaip ir konfliktais ten labai nemėgsta. Čia buvo pirmosios karo dienos knygų mūgė ir atsimenu, jis atėjo iš savo stendo ten kažkaip dalinosi, kad čia dabar sunkus tais koncertais ir jisai, hebra, čia jūs turi dabar kažką čia padaryti, čia, nu, čia tokio, žinai, jūs autoritetas, žinai, nu, ir toks yra, nu, jo lab, kad aš nežinau, gyvenime kaip ir šiaip, žinai, va, jei durniai, tai durniai yra, o jei protingi žmonės, tai kai kada supranta, kad ir kritika tai yra teisinga galbūt, ir ten aš ir, nu, nėra dėl ko užpykti, įsižeist labai, kovot galima, išsisakyti, ten dar kažkas, netgi šeimoje, kaip sakant, yra, sakoma, turbūt daug geriau išsikeikti vienas su kitus, sudaužyti indus, negu pulti ten kažkokį muštis, nu, ir ten tada įstringesnis seksas galbūt, žinai, dar, nu, taip ir čia, žinai, galbūt kažkas verta kai kada susipykti su kažkuo ir po to dėl to gims, žinai, bendras labai geras kūrinys ir dar kažkas. Tai va, tai aš manau, kad mes maža šalis, labai bijom vienas kitą įžeist visą laiką, bet kai kada gal reikia. Reikia, tai nebijo, kad atlikėjai kviečiam visus įraustus. Ir ir Marina buvo... Turėjai pasakyti, ne? Yra, nu, jeigu... Nu, tai Marina. Jo, bet kodėl pavardę pasakai? O ką? Ne, nieko sustarko. Ani irgi dainininkė dainavo kažkada? Taigi buvo grupėje ten. Aš nebežinau, kas ten iš jų dainavo. Kas aš žinok, irgi visas? Sakau, aš tos labai situacijos nesikiau, arba jau, žinai, seniai praėjus ir aš ten, nežinau, bet dainavo turbūt grupėje. Dainavo ten buvo. Nu, žodžiu, ta fonograminė grupė. Ta, kur mikrofoną atvirkščiai laiko. Taip, ta pati. Visiškai. Čia, ai, tiksliai, ta fotkė legendinė. Okay. Yeah. Tai tikriausiai tiek bus iš mūsų. Labai labai ačiū, kad atvykai, kad nepagalėjai laiko. Ačiū už dovanas ir dar kartą rekomenduojam klausytojams perskaityti turinę knygą ir Žiručio gatvės bylą perklausyti. Labai nuostabus kūriniai. Ir ateiti į koncertus artimiausius, be abejo. Būtinai. Labai pavarysim, kaip ten sakėm, ar pajudam, pajudėsim dar. Pajudėsim. Laikai. Tai ačiū toks, tai jog atvykai pas mus. Ačiū jums. Iki.